Sveiki, aš tikiuosi, kad mes matomės. Dar mūsų niekas nepamatė, bet jau kažkam nepatinka. Matau, yra paspaudimas toks, bet ir aišku, 7 žmonės pamatė ir jiems patinka, tai mes dėl to džiaugiamės. Po to galėsite aiškintis, kuris jums patinka labiau. Aišku, buvo juokais padarytas tas komentaras, kad mes su Vainiumus paringuosimės, per atstumą tai būtų sunku padaryti, palauksim, kol būsim vėl abudu Vilniuje ir tada jau galėsim už barzdų ir plaukų viens kitam pasitampyti. Jeigu dar nesupratot, į ką čia papuolė, tai mes tokį su Vainium nusprendėm padaryti improvizacinį vakarą, iš dalies atšvęsti jo kanalo ar tikrai 1000 subskribuotojų, prenumeratų reikėtų tikriausiai lietuviškai sakyti. Ir, bet Vainius sakė, kad jo kanale nieks nežiūrės, tai žiūrim dabar mūsų kanale, kas nori žiūrės, apologetika.lt. Su Vainiu esame jau kažkada kalbėję prieš tai, prieš 3 tikriausiai jau metus, kalbėjom apie tai, ar objektyvi moralė yra galima ar negalima be Dievo. Ir tą mūsų diskusiją, pokalbį galite atrasti žemiau, tikriausiai taip reikėtų rodyti. Aš dabar mokausi viską daryti kaip tikri YouTuberiai, tai va ten, apačioje kažkur turėtų būti nuoroda, tiksliau. Aprašėme mūsų šitos gyvos transliacijos, tai galėsit pažiūrėti, dabar nepulkit, po to galėsit pažiūrėti, dabar galite pažiūrėti, ką mes kalbėsim su Vainium gyvai. Aišku, ne tik žiūrėti, bet ir klausyti. Bet aš petargždamas su Vainium taip ir nepasisveikinau, bent jau formaliai, mes jau 2 kartus sveikinamės prieš tai, bet labas Vainiu. Sveikas. Tai ačiū tau, kad tu sutikai ateiti šitą gyvą eterį ir bandysim žiūrėti dabar, kas čia mums gausis, bet kalbėsim mes apie teizmą, krikščionybę ir memus, bet taip pat, jeigu bus kokių nors klausimų iš auditorijos sparčiai augančios, kadangi mes esam labai dideli suvainimą būdų influenceriai, tai tikime sulaukti didelės auditorijos. Ir sveikam, kad 500. Ačiū, aš už tave didesnis esu, kiek išeina čia, trečdaliu, esu už tave didesnis trečdaliu influenceris. Nu, pas mane 1100, tai žinai. Ai, nu beveik, tai bet kol kas krikščionybė laimi prieš ateizmą pagal tuos skaičius, tai čia jau kaip nori taip. Be abejo, tie, kurie pirmą kartą gal matote Vainių čia šitam kanale, nežiūrėto praėjusio vaizdo įrašo arba neskaitėte irgi aprašymų, tai Vainius yra ateistas, bet aš kaip mėgstu sakyti ir galvoti, kad jis yra mano mėgstamiausias ateistas ant Lietuvos. O kodėl yra? Aš vis dingstu, nes reikia katę gaudyti, ne vis man kartais kompą išjungia, tai prevencinių veiksmų įmos. Aš žinai, čia yra tavo triukas, iš vis tu bandai suminkšti dabar žmonių širdis, kad tave palaikytų, žiūrėk, aš koks esu ne tik humanistas, bet ar ir gyvūnus myliu, visą kitą. Mėsos nevalgau. Beje, tu mėsos nevalgai, man atrodo, irgi. Ne. Vis dar ne. Nu, vis dar. Gerai. Kiek metų jau nevalgai mėsos? Nežinau, kokie 15 gal. Gerai, žiūrėk, mes prieš perinant prie memų visokių, man atrodo, būtų visai įdomu išgirsti iš tavęs, kodėl tu taip nusprendi. Yra vienas žymus, pakankamai žymus YouTube ateistas, Alex O'Connor, kuris yra veganas ir labai stipriai, kaip sakyt, stumia irgi veganizmą, propaguoja ir proteguoja. Pats taip pat vieną diskusiją mes esam darę šitam kanale su vienu irgi aktyvistu apie tai. Šiandien tos diskusijos mes nevystysime tai, bet yra tiesiog įdomu, vat, kodėl tu taip esi nusprendęs ir jau pakankamai daug metų, kiek tikriausiai beveik pusė gyvenimo. Jau, panašu, jo. Tai gal trumpai obėjo, pareklamosiu, aš esu daręs tą video seriją savo trumpų apie gyvūnų teisų diskusiją, tai buvo Peter Singer pozicija ir viena oponuojanti. Tai pagrindė yra tie etiniai argumentai ir gal net Peter Singer pozicija, su kuria irgi dar susipažinau, atsimu dar mokykloje, man labai padarė įspūdį. Gal vėliau ne patys argumentai, bet man kaip argumentuoja ir kaip ta tema idėjas, tai man buvo tas pirmas įspūdis, sako, žiūrėkite, yra argumentai už, bet čia yra skirtingi klausimai, galima skirti, man buvo toks, čia wow, tipo. Viskas šitai paprasta, žinai, ne vienas sakinys, viena frazė, bet čia yra gilu ir sudėtinga. Tai va, tai trumpai atsakymas yra tas būtent etinis argumentas, kad pasisakau prieš gyvūnų naudojimą, jeigu tai nėra būtina. Kokiu nors būdu. Nu, pavyzdys yra, kad aš, tarkim, palaikyčiau kokiu nors gyvūnų naudojimą skiepam ar medicinėm tyrimam, kurie padėtų žmonėm, jeigu nėra kitos išeities tą padaryti tą patį, arba skaudėl kokiu nors sveikatos problemų, jeigu reikėtų būtinai valgyti mėsą. Tai pateisinčiau, bet vien, kad jeigu, nežinau, dėl malonumo ar net patogumo didžiąją dalim, sakyčiau, ne visai pateisinama. Tai
Tai trumpai tiek. Gerai, kaip minėjau, kad dabar man irgi kyla milijonas klausimų ir tada, bet tiesiog nukreipsiu bent jau auditoriją, jeigu kas nori pažiūrėti tą mūsų diskusiją apie moralę, nes man tada kiltų čia tokių problemėlių, ne? Kaip tą pagrįsti, ne? Jo, kaip reikėtų tą pagrįsti, ne tik, kad dar su žmonėm reikėtų gerai elgtis arba kažkaip galvoti, juos ten gelbėti ir teisingumą įgyvendinti. Bet dar ir gyvūnas, ne? Bet gerai, mes palikim tada tą žmonėm pažiūrėti tavo kanale ir taip pat mūsų diskusiją čia. Apologetika.lt, dabar būtų labai malonu, jeigu kas nors... O, Juozapas parašė, sveiki. Sveikas, Juozapai, malonu. Aš nežinau, ar tu Vainiau matai komentarus, ar ne? Jeigu nematai, tavo bėdos. Aš tau pasakysiu, ką žmonės rašo. Nutilėsiu, jeigu kažkas bus negražaus pasakyta. Bet gerai, mes žadėjom, kad mes kalbėsim apie memus. Ir taip pat ir apie teismą, ir apie krikščionybę. Ir jeigu turėsit kokių nors klausimų, gali bandyti užduoti man arba Vainiui, arba mums abiems, ir mes bandysim juos aptarti. Kokią dar valandėlę mes pabandysim kartu su jumis praleisti, bet aš pasakysiu, kodėl aš vis norėjau apie tai kalbėti. Jau aš Vainiui buvau užmetęs šitą temelę. Ai, palauk, aš nepasakiau, kodėl Vainius yra mano mėgstamiausias Lietuvos ateistas. Vainius mano mėgstamiausias Lietuvos ateistas yra todėl, kad jisai... Arba tu, aš esu tam galiu kalbėti, bet aš aišku čia ir bandau į auditoriją apeliuoti, nes tu nedarai tokių, vadinkim, šiaudinių kaliausių iš kitų pozicijų, to pačiu ir iš krikščionybės, bandai suprasti iš tikrųjų, ką žmonės sako ir tada kažkaip atsakyti, apeliuoti į tai. Ir nors mes daug kur nesutiktumėm su tam įvairiausiais fundamentaliais klausimais, kaip ir tokiais, pavyzdžiui, ar Dievas yra, ar krikščionybė yra tiesa, apie Jėzų įvairius klausimai, taip pat ir apie moralę, Bet bent jau aš iš tavęs matau, ką tu darai internete ir iš to, kiek yra tekę kalbėtis su tavim, mes buvom picos kažkada irgi nuėję kartu, tai kad tu žiūri pakankamai rimtai į savo, negaliu sakyti oponentą, bet tą žmogų, su kuriuo tu kalbėsi. Arba kieno poziciją tu kritikuoji, tu bandai iš tikrųjų išsiaiškinti, pažiūrėti, kokie tenai yra argumentai. Ir net Lietuvos ateistų grupėje esi gavęs velnių už tai, jeigu taip galima sakyti, čia toksai panas gausi. Bet toje grupėje esi gavęs velnių už tai, kad liktai bandai kažkaip pastiprinti, ne pastiprinti, bet atkreipti dėmesį, kad yra rimtesnė kažkokia krikščioniška pozicija, jau dabar aš gerai atsimenu, negu tai, kad bandė ten parodyti ją. Ir tada iš karto, kaip sakyti, buvai užsipultas, ne visų, bet bent jau kelių. Ir tas, iš tikrųjų, aš tai vertinu. Man tai yra pagarbos vertas dalykas, kad nenori šiaip savo pasakyti, va, čia žiūrėk, kokie durneliai yra susirinkę, net nepažiūrėdamas apie ką eina kalba, bet pažiūri į tai rimtai, tai aš viliuosi, kad visi pasimokysit iš Vainiaus šito ir po to kaip užsiauginti barzdą. Labai ačiū dėl komplimentų. Irgi skirinu, norėčiau pasakyti, esi mėgstamiausias Lietuvoj, krikščionis, bet sakyčiau, trūksa tau, buvimo metalo grupiai. Jeigu tas, tada jau būtum tikrai top vienas. Dabar, aš tau galiu pasakyti, kad aš bent jau turiu sąryšį su metalu. Šokį tokį. Mano brolis yra, aš nežinau, ar jis taip, jis vis tiek nežiūrės šitą dalyką, kad aš galiu sakyti, ką noriu, bet mano brolis, man atrodo, jeigu aš teisingai vartoju šitą žodį, yra multiinstrumentalistas ir bent jau jis tikrai yra grojęs metalo grupėje. Ir ne vienoje, ir tikriausiai nežinosi, bet jo grupė jisai, kur buvo subūręs su draugais, nežinau, kuris ten pradėjo būrti, vadinosi Reinles, tai jisai kaip bevadžių būtų, ne belietaus, o bevadžių, tai net yra YouTube įrašų ir aš jau žiūrėti mano brolio tą koncertą ir šiaip yra buvę man paauglystai metalo dainų, kurios patiko, dabar aš jau nebeklausau šiaip. Bet yra buvę, kas man patiko, tik dabar jau neatsimenu net pavadinimų šitų grupių. Tik man nepatinka man nei death metal, nei tos, kur žiauriai rėkia ir žodžių nesigirdė. Tik melodinis metalas, jeigu taip galima pasakyti, man patikdavo. Tai va, tai gal priartėjau dabar be kitos pirmos vietos, bet groti aš negrosiu metalų grupiai tikrai. Nu, tai sakau, tai arti, bet va, dar iš truputį trūks. No. Ja, bet kartu grįžtant, jo, man ir patinka irgi, ką tu darai, ypač skau. Aišku, nesuturėm su klausimais, bet patinka bent jau, kaip prie klausimų prieini, arba kai žiūrint kitus tavo pokolius, pažiūriu, kaip bandai išklausyti, bandai išryškinti temą, kurioje kalbama, grįžti prie klausimo. Tas man visai labai patinka ir daro įspūdį. Žiūrėk, kol čia mes dabar neapsirašarojom, viens kitam komplimentų žarstydami, einam tada prie memų. Ir pirmą aš atidarysiu tokio, koks man papuolė po ranka, kadangi ačiū visiems, kurie siuntė tos memus, kurie leidote, kaip sakyti, savo laiką prie kompiuterio, ko tikriausiai niekad nedaro dažnai, bet išsukote į šitą kanalą ir pasidalinote to, kas jums atrodė juokinga, arba išvalgu, arba įžeidu galbūt, aš nežinau. Bet pirmas memas, kuris
man papuolė po ranka ir atleiskit, kadangi čia yra nauja programa, tiesioginės transliacijos, kurio aš dar nemoku taip gerai elgtis, bet mokysiuosi. Aš šiek tiek padidinsiu gal to vainiu, kad tu matytum ir žmonėm. Ne? Apie tai, ką mes ir šiek tiek kalbėjom. Guli vyrukas lovai ir šalia visi mato, kas yra parašyta. Tiem, kurie angliškai neskaito arba nesupranta, yra parašyta taip, kad tik neviliuosi, bet norėčiau, kad būčiau daugiau laiko praleidęs besipykdamas arba argumentuodamas internete. Ne, tai, dar man klausimas yra, čia nėra kartais Hitchenso karikatūra? Tikrai nežinau. Nu gerai, tu pasakyk, kodėl tau taip atrodo. Aš nežinau. Nu, čia... visą istoriją, kad jis irgi mirė nuo vėžio, žinai, lovai, visą kitą. Uh-huh. Ir yra tų visų istorijų. Tai yra, jog nebaigtos rašyti knygos, kur liko, žinai, kelios eilutės, ten jo juodraščiai ir kažkas, kur išspaudintos paskutiniai. Aš ką truputį mačiau. Gal tik asociacija man kilus dabar dėl vaizdų. Gali būti, kad jo. Ir į jį čia yra nuoroda, bet mintis paprastai, ne, yra, kad atrodo žmogus gyvenimo pabaigoje, kuris jau čia dabar taip pergyvens, kad daug laiko internete praleido besipykdamas ir iš principo, ką mes čia dabar ir darom. Nu, mes nesipykstame, bandam kalbėtis, diskutuoti. Ir ar tai yra iš vis prasmingas dalykas? Gal tas memas tegu ir išprovokuoja mums tą tokią temą, kaip tau atrodo? Ar internete, socialinėse medijose, kaip Facebook'e, YouTube'e, ar kažkur kitur? Yra prasminga kažkaip diskutuoti su žmonėm įvairiausiais klausimais. Nežinau, tikriausiai čia idėja, kad na, tos diskusijos persikė internetą, nes tikriausiai būdas kartais sutikti žmonės, kurių net nepažįsti. Pavyzdžiui, mes irgi susipažinom per internetą su to video ir panašiai. Kai tu beje parašai komentarą į vaizdo įrašą, kur... Taip. Taip, tai aš suprantu, šitą pokštį yra... Kaip ten yra kiti memai, kur šiaip kas nors sako, negaliu įtmegoti šiandien, nes dar kažkas internete klysta ir turiu atrašyti didelį komentarą. Ir aišku, pats esu tą daręs daug kartų išmestas iš visokių Facebook grupų irgi esu daug kartų už komentarus. Iš kokių? Kokiose tu grupėse mėgdavai diskutuoti arba komentuoti? Visose, kur buvau, tai atsimenu, man atrodo, visos dabar veganų grupės man yra išmetusios. Visos grupės su skiepais susijusios yra išmetusios. Bet tu esi pats veganas ar vegetaras? Veganas. Gerai, tu esi veganas ir tave išmetė iš veganų grupės. Kodėl? Taip. Nu, aš suprantu, kad iš dalies tai yra ir nors būdo bruožai ir panašiai. Aš tikrai mėgstu kabinėtis labai. Ir ypač tas skaudinretis bendravimas, neaišku, žinai, kad aš juokauju ir ne, bet žinai, kabinėjęs prie žodžių, ten prašau kažką paaiškinti, daug tikrai. Buvo daug komentarų, visok žmonėm erzinu. Sako, net bijo kažką rašyti, nes toj prisikabinsi, žinai, ir ten temą nukreipsi ne tą linkmę. Tai va, tai visko tikrai būdavo. Ir... Jo, ir mane visų modro yra išmetę, dėl to aš nežinau, kas dabar vyksta ir atsimenu, jo, dar turiu, pasirodo, vis kažką pakalbų tų žmonių, kur vis dar mane atsimena ir piktuoja ir visą, kas sako, a, čia tas, ir žinai, vėl jis ten kabinėjęs prie visko, vėl jam viskas nepatinka ir blogai, tai va. O kodėl tu iš vis tada norėdavai diskutuoti? Kas veda į prie to, kad galėtum, ką žinau, su katinu būti, ten lauke lakstyti? Dar kažką daryti, aš nežinau, netgi geiminti, ta prasme, gali, nežinau, ar tu mėgsti tą daryti, ar tą darai, bet... Ja, taip, dabar kaip tik savaitgalį skyriau tam, tai labai daugiausia štaikas proga. Galiu, kažkaip nežinau, man visai patinka tas. Sakau, aš mielai gyvai kalbėčiau, bet galimybių, kai nėra šiuo metu dabar, arba šiaip netai pasitaiko internete, žia gali. Plus manau, kad jau kalbant rimčiau, kai kuriam temom tas ir yra, svarbu, nu, ypač kalbam, visus dabar kalba dezinformaciją, ar ten koks nors visus tos dabar skiepus ir panašiai. Tai irgi yra bent jau tyrimų sakančių, kad žmonės dažnai žiūri, žinai, mato straipsnį, žiūri, kas yra komentaruose. Ir kartais, jeigu pamato, nežinau, prieštraujančią nuomenę kažką, gali tai pakeisti jų nuomenę patį straipsnį. Tarkim, pamato, kad yra, nežinau, kelios nuomenės, arba čia kažkas pykstas ir kažkas. Tai gali irgi takoti jų požiūrį. Tai sakyčiau, bent jau tam tikrom temom, nežinau, kad prasta dezinformacija ir panašiai, tas komentaras rastas, kad žinai, gal yra kitaip, gal čia reikia įdomiau pažiūrėti, gali įtakoti, kaip žmonės tą supranta. Aišku, gali būti priešingą pusę, turime tai suveikti visiškai, bet manau, kad, sakau, tos nedėlės diskusijos visi taip nurašo, jos galbūt net vaidina visai svarbu vaidinį, kaip žmonės kažką įvertina informaciją panašiai ir supranta. Jo, aišku, įdomus tas momentas, kurį tu pastebėjai, kad komentaruose, kas yra gali paveikti žmonių nuomonį, tai, ką mato parašyta arba klauso gal, ar žiūri, kas yra sakoma, jeigu tai yra YouTube'as. Bet taip pat būna taip, kad yra žmonių, kurie
tarsi medžioja, ar ne tai, kas jiems nepatinka, kažkokios nuomonės arba kažkokio pasaulėžiūros ar dar kažkas. Ir komentaruose yra tik tai tam, kad parašytų kažką, vat, nu, to, kad tik nukreiptų dėmesį, vadinkim taip, nuo to, kas yra sakoma, ar ne? Ir yra... Tą patį komentarą parašo. Jo, arba tą patį komentarą parašo, arba, pavyzdžiui, vildamies ir jeigu... Jeigu tas žmonių, kurie komentuoja, nėra daug, ar ne, tas komentaras būtinai pasimatys. Ir jeigu nueina pirmas žmonės į komentarus pažiūrėti, tai jie net neskirs savo dėmesio tam, kas yra sakoma iš priekį. Iš principo, iš komentarų susidarys tam tikrą nuomonę apie tai, kas neva ten yra pasakyta, bet niekad neduos ausies pirmam šaltiniui. Tai kokia išvalga? Čia aš bandau prie ko privesti, kad vis tiek tenka pirmus šaltinius pažiūrėti, pirminius, o tik po to į tas reakcijas. Tikriausiai, aišku, tu visko, kaip sakyti, visko neperklausysi, visko neperskaitysi, bet iš tikrųjų, kaip tu sakei, efektai yra įdomus to, tų pačių komentarų ir diskusijų, kurios vyksta internete. Na, taip galbūt net... Grįžtant apie ateizmą ir lygiai kažką, turime, aš irgi, nežinau, jau nuo vaikystės, aš YouTube žiūrėdavau visus debatus, visą kitą ir ta tema būdavo. Nežinau, man atrodo, daug kam jinai pasirodė pagrindę per nežinau, internetus ir diskusijas ir visą kitą. O nuomonė, esi kada nors pats tu pakeitęs, pavyzdžiui, žiūrėjai, nu, kažkokią turėjai įsivaizdavimą ar supratimą ir tada peržiūrėjai ten YouTube vaizdo įrašą arba kažką parašytą ir perskaitėjai komentarų, pavyzdžiui, ir tada pradėjai keisti nuomonę. Yra buvę, manau. Yra pozicijų, kur šokinėjo nuomonė pirmin gal, kol po to pasidarė tokia, sakyčiau, žinai, labiau niuansuota gal po to viso. Manau, kad yra. Nu gerai, mintis yra tokia, kad internete, aišku, viso gyvenimo gyventi nereikia ir ta diskusijų kultūra internete gali būti šiaip tokia jau... Ir kitas klausimas yra, o prisiminiau, man įdomus yra šiaip, kaip visi ta kalba apie atskirimą, nu žinai, kur yra tikras gyvenimas ir internetas. Yra net, galbūt norim fancy, mačiau kažkas bandė populiarinti terminą digital dualism, kad yra, žinai, atskirtas žmogus, kur tu esi internete, kur realybėj. Yra kitų sakančių, kad nu, tai visiškai susiję ir integralu, žinai. Tarkim, gerai, tu parašyta komentarą, arba tau parašė, ir tu, tarkim, galvoji, tai dar galvoji savo, žinai, gyvenimės parduotuvę, tu nesi atskiras nuo to, žinai. Arba tu galvoji gerą atsakymą, pribėgi parašyti. Turime, tai nėra kažkoks, žinai, skirtingas dalykas, sritis, kur visiškai tavęs neveikia ir, žinai, tu kitoks ten būni. Aš manau, kad yra, to pačio gyvenimo dalis. Ką aš turėjau tikriausiai omenyje yra tai, kad ką padaro socialinės medijos įvairios, nes aš vieną vertus tikrai sutinku su tavim, kad ir aš pats galvoju, pavyzdžiui, nu, būna dažnai debatuoju visą dieną praktiškai mintyse kažkokią ten perskaitęs kažką ar kažką perklausęs, mastu apie tos dalykus, po to sugrįžtu ar ne į tą kontaktą su kitu asmeniu kitoj pusėje ekranų, bet ką padaro socialinės medijos yra tai, kad jos įtarpina tą mūsų bendravimą ir įtarpindamos bendravimą jos mus tarsi nužmogina, kadangi pavyzdžiui, Laurynas arba Vainius padaro vaizdo įrašą internete. Ateina koks nors žmogus, kuris gyvenime, ta prasme, tavęs nematęs ir nematys galbūt, ateina į tą erdvę, kur yra tavo pateikta informacija. Tai yra ne tik informacija, ten esi pažirtų, tavo kalbanti galva, ten, žinai, tu kažkaip atrodai tą dieną, yra ten tavo kambarys kažkoks, dar kažkas, ir tu dar daliniesi tam tikromis mintimis. Tada tas žmogus neretai be jokių skrupulų pasako apie tave viską, ką galvoja ir dar pariebina tai, nežino, kad bendrauja ne tik su tavim, o bendrauja dar ir su visą auditoriją, kas yra aplinkui. Ta prasme, kad tie žmonės, kurie matys šitą komentarą. Tai toks vyksta tarsi toks šou. Ne? Ir kai, jeigu tu kalbėtum su žmogumi veidas į veidą ir ką aš esu patyręs radio laidose, pavyzdžiui, kai aš pasikviečiu į radio laidą žmogų ir mes susitinkam studijoje, kol dar būdau galima tą daryti, ne, susitinkam studijoj, tai tas žmogus su manim bendrauja visiškai kitaip, negu jis su manim bendrauja arba bendrautų internete. Nu, tai nereiškia, tai yra visiškai kažkoks kitas gyvenimas, ne, bet tas pats įtarpinimas, jisai tarsi nu, padaro tą realybę, nu, kažkaip jie iškreipia, ne, kad tarsi toj kitoj pusėje ekrano yra nebe žmogus, nes aš tavo veidą matau, bet man yra lengviau, aš galiu tave išjungti, aš galiu tau parašyti, ką nors piktesnio, pavyzdžiui, ypatingai, jeigu žinau, kad tas... mes tojim kalbam netiesiogiai, o tai yra vaizdo įrašas. Ir tu tik vėliau ateisi pats paskaityti, ne tai. Ir atrodo, kad žmonės daug dalykų nepasakytų, kuriuos pasako internete, jeigu kalbėtų su to žmogum gyvai, veidas į veidą, vadinkim tai, be kažkokio tokio įtarpinimo. Tai daugiau aš gal tą turiu omeny, sakydamas. Tai sakau, čia inklistam, bet irgi tas įdomus dalykas. Šiaip tų situacijų yra daug ir ką žinau. Ir lengviausia, pavyzdžiui, vairavimo situacija, ne, kai esi automobilyje, ir kitą vairuotoją vertinį irgi, kai nematai jo veido nieko, tik žinai, jis ko nors tau pralenkia, kažką padarė, ir tu pypsi, supykia, sakau, irgi tas santykis įdomiai pasikeičia. Vien dėl to, kad sakau, jo, nematai veido,
negali žinai, suprasti ir visą kitą ir kitaip reaguoji. Jo, tai labai įdomus dalykai. Čia net yra, man tai primena vieną dalyką, vieną tokio filosofijos net kryptį, Martinas Buberis, toks filosofas, jisai vystė filosofiją, vadinama dialogo filosofija, apie tai kaip, nu, jinai labai yra stampriai susijusi su santykiu tarp žmonių. Ne, ir kad netgi yra tokia istorija viena, kad jisai, jeigu čia nėra anekdotinė istorija, kadangi aš tai girdėjau per paskaitą, pats nepatikrinau, tai tiksliai šito aš nežinau, bet kai jis turėjo kažkokią pranešimą skaityti paskaitą auditorijoje, kažkoks žmogus paklausė jo klausimo apie dialogo filosofiją, jis nuėjo, neatsakinėjo tą klausimą nuo tribūnos ten ar nuo scenos, bet nuėjo atsisėdo prie to žmogaus ir ilgą laiką su juo dviese kalbėjosi. Ir tai buvo žymiai, kaip sakyt, gilesnis atsakymas apie tai, kas yra dialogo filosofija, negu kad jis būtų teoriškai kažkaip paaiškinęs. Nes jisai parodė, kaip tai atrodo. Ir atrodo, tokio dialogo gero mums pakankamai trūksta, bet vilėmės, kad galės jau būti šiek tiek daugiau. Gerai, dabar perinant prie memų toliau. Kaip tau atrodo, kokie memai vietą turi iš vis šitose visose pasaulėžiūrinėse diskusijose? Ar apie konkrečius klausimus, net ir, žinai, gali būti ir apie vakcinas, gali būti ir apie tikėjimą, ar netikėjimą, ar dar ką nori? Žinau, kad vis didesnį, ypač skau, kai, žinai, argumentas tas, kurie, aišku, būna viena frazė ar kažkas padaroma paveiksliuką, nežinau, ypač tose temose, kurios labai aršios, kai nors abortai ir kas nors, yra visai, ką, žinai, nors respublikonų užsimė požiūrį į abortus ten, ar koks vienas tas graži frazė, žinai, paversta paveiksliukų, manau, kad tai gali turėti formuoti ypač tokius tas pagrindinės tezes, žinai, kur žmonės tą kartoja. Visai manau, kad jie yra įtakingi. Įtakingi kuria prasme? Nu, kad formuoti kaip? Ta prasme, ką konkrečiai atlieka tas memas tavo supratimu? Nu, pavyzdys yra, dabar ką prisimenu, dažnai būna tas abortų diskusijų argumentas, kad, nu, čia tikriausiai labiau JAV skirta respublikonam, kad jie rūpinasi, tarkim, dar negimusių vaikų, bet jiem nerūpi jau gimę vaikai ir, tarkim, dėl aptarai ar kažkas, ir būna kokie nors paksliukai, žinau, kad apsaugavo būtent nieščią moterį, jos pilvą, bet, tarkim, ant jos lyja vaiką ir jos pačios ir tik į pilvą žiūri. Nu, toks yra tas, ta pati nuomenė, kaip jie sakau, nesrūpino ten tą švietimo sistemą ir panašiai. Tai būtent tas vienas paveiksliukas, memas, kur naudojamas kaip argumentas. Ir tą esu matęs, kad žmonės po to įkartoja dažnai tos diskusijos. Tai manau, sakau, jis tokia labai įtegia forma, pakliūna į tą bendrą, žinai, visą pokalbį ir jau tampa kaip ir tuo teiginiu, kurio žmonės dalinasi. Taip pat apie religiją ir ateizmą, aišku, yra krūva kitų argumentų paverstų tiesiog trim žodžiais paveiksliukę. Jo, bet vat klausimas ir yra, ar tas tada memas, jisai įsipaišo į tą bendrą diskusiją, kaip tu dabar sakai. Ar neretai ir tai ir lieka, tarsi memais daug tos gilesnės diskusijos ir nebėra, nes kai kur, nu, aš nesakysiu kur, bet internete yra tokių grupių, ar ne, kur netgi aprašyme yra parašyta, kad šita grupė yra skirta ten tokom ir tokiom diskusijom, ir kai tu pradedi diskutuoti, nu, yra tam tikra pasaulėžinė pozicija ten atstovaujama, ir kai tu pradedi diskutuoti iš priešingos, tada ta grasina, kad tave išmes, ta prasme, pradeda ten visokiai žodžiai vadinti dar kažko ir viskas. Ir visas kitas turinys yra memai. Daug, ta prasme, nu nieko, tada, nežinau, arba reikia pakeisti aprašymą tos grupės, ar, žinai, dar, arba, nu, kam jinai yra skirta iš principo, ne? Ten gali būti bairiai, viskas tvarkoja, tai visi tie dalykai gali būti. Bet ar tau netrodo, kad neretai tie memai patampa, nu, vietoj to, kad jie nurodytų į kažką daugiau, arba kažkokį, nu, padarytų kažkokį tą, nu, vadinkim, lietuviško žodžio nerandu čia, tą pointą, nu, išreikštų tam tikrą mintį, ne, esminę, jie galiausiai ir tampa savi tiksliai, tokie kaip, nu, tiesiog pažvengti iš tų, kurie galvojam, kad yra durneliai. Nu, gal, bet tokia funkcija daug kas gali atlikti. Šiaip sakau, žinai, anekdotas, frazė pasakyti ar kažkas, tai yra tiesiog viena iš funkcijų, mano memai ne tik ją gali turėti. Sakau, visiškai sunku, taip nutinka, ir taip gal dažniausiai būna, visi padaro, pasiekia gerai nuo toliau, bet sakau, tai yra tiesiog, nemanau, kad čia memų būtina savybė, tiesiog viena iš galimų, kaip ir sakyčiau, kitų ištarų, žinai, ir kokio nors sakau, anekdoto, daino žodžio, kažko. Priklauso nuo naudojimo, iš principo, ne, taip sakytum. Kaip tas... Ir aš, žinai, ta filosofija mėgsta visus tuos apie, ypač medijas kalbant, kad medija yra žinutė, kad būtent tam tikras žanras jau turi savo taisyklės, kur nurodo ir kaip vartojama bus ir ką tai turinį takoja, panašiai, žinai. Tai čia galima tikriausiai tą nagrinėti giliau, kad nu, ir sakytų kažkas, kad būtent šis formatas tinkamas kažkam labiau, kažkam ne, nu, bet jo, gal nėra neutralus. Nu, man memai patinka, kaip ten da būtų,
Einam prie kito memo. Jo, einam prie kito memo. Dabar vieną atradau, čia tokį, aš jų neįmatau, tai ne, jų čia yra daug, tai aš net nematau, kas ten yra. Kai iškelsiu, tada mes abudu pamatysim, kas čia yra per memas. Gerai. Sakai, kad Dievas netikras, nes jo nematai, bet nemanau, kad tu ir evoliuciją matai, ne? Ir Nikas Jangas, krepšininkas apie evoliuciją ir, ir Dievą pasako. Nu, mintis irgi atrodo, ne, aiškiai pakankamai yra. Kaip tu reaguotum į šitą memą? Čia įdomesti, čia yra turime to viso galima sakyti pokalbio dalis, ne? Kaip, nu, viena pusė yra apie Dievą buvimą ir kad jo, jo tarkim, nematau, negaliu, nežinau, kad ten empiriškai patirti ir panašiai, nes jo nėra. Ir kita dalis, kaip mes žinom apie evoliuciją kažką. Ir, ar matėm procesą. Tai manau, čia visai yra užkabintos dvi geros temos viename. Nu, tai reaguok kaip nors dabar, į kurią iš jų nori, tada aš atreaguosiu. Į kurią dalį. Tai atvirkščiai, aš jums religinę, tu gali tada apie evoliuciją. Nu, gerai. Kaip aš atlysta. Nu, gerai. Jo, tai per religinę dalį, jo, tai tarp, kad yra, na, tas bent jau krikščionybės, gal Dievo supratimas, tas, kai labiau abstrakstesnis yra ir nėra, nežinau, šio pasaulio dalis, bet virš pasaulio esantis ir panašiai, laiko ir dvies, dėl to ir nėra matomas. Nu, bet iš tikrųjų, aišku, yra apsireiškimai ir panašiai, kurie tikriausiai yra matomi. Taip panašiai. Bet jo, kad vien kai dėl to, kad nematėjai, arba, nežinau, kaip ten buvo, tai visos frazės, pakilau dangų, nemačiau Dievo, tai neaišia, kad jo nėra, nes jis kitaip apibrėžiamas net. Jo, tai ta dalis tokia. Nu, trumpai tariant, ne, kad, jo, trumpai tariant, kad Dievas pagal tradicinį supratimą tai nėra kažkoks fizinis objektas visatai, kurį tu gali pamatyti, pačiupinėti nu, ir, ir panašiai. Ir čia tas memas tai ir sako mintį, kad antrodo pakankamai teisingai, kad nu, va, jeigu tu nematai Dievo, nu tai ką dabar? Nu, čia apie antros dalis dar prieisim. Nu, tu jo ir nepamatysi šiaip, nes jisai nėra, ta prasme, jisai nėra kažkoks pačiupinėjimas, pamatomas daiktas. Aišku, krikščionybė. Nepasilikdama vien tik prie filosofinio Dievo apibrėžimo ar savokos, teigia, kad Dievas buvo įžengę į šitą pasaulį. Jėzuje Kristuje konkrečiai apsireiškė, nes jisai buvo tikras Dievas ir tikras žmogus, tokia yra teologinė pozicija krikščionių. Ir netgi su vienu ateistu po vieno renginiu mes kalbėjom, kažkaip jis, aš jo klausiu, sako, kas tau galėtų įrodyti, vat, kad Dievas yra. Jis sako, vat, jeigu jisai čia nusileistų, aš jį galėčiau pačiupinėti, ta prasme ten ištyrinėti, vat, tada tai man įrodytų. Nu, ten yra dvi problemos. Pirma problema yra tai, kad, nu, tyrinėdamas mėsas ar nepjaustydamas, ką tu ten tikėsi nu, atrasti, nu, kas yra tas dalykas, ką tu ten tikėsi atrasti, kad tai bylotų tau, kad čia yra Dievas. Ne? Tai, tai čia vienas dalykas. O antras dalykas, aš sakau, kad jau taip įvyko. Buvo Dievas atėjęs į šitą žemę ir ką padarė, tai nukryžiavo. Užmušė jį. Tai, tai va, tai dar nereiškia, kad jeigu tu pamatysi būtinai, pavyzdžiui, net tie, kurie matė Jėzaus stebuklus daromus, nebūtinai pripažino, kad tai yra kažkas antgamtiško, kažkas atrodytų ne tokio, kaip iš šio pasaulio turėtų būti, bet vis tiek juo netikėjo, vadinkime taip, juo nepasitikėjo, nenorėjo, nepripažino jam to, kas jis yra, apie visokių kitokių dalykų, apie jį kalbėjo, netgi kad demonų apsėstas ir panašiai. Nu, bet antra dalis, ne, dabar, bet ir evoliucijos tada nematai. Tai tada kodėl tada, kodėl tu tiki evoliuciją iš principo, ar ne, jeigu tu jos nematai ir netiki Dievų, kurio irgi tada negalima matyti arba jokies iš krikščionių. Nu, tai tu dabar pabandyk kitą dalį sureaguoti ir tada aš pridėsiu. Tai manau, tavo pirma reakcija, kas blogai su to pasakymu, evoliucijos matymą. Nu, visų pirma, tai kad yra visiškai skirtingi, čia yra kategorijos klaida, vadinkim taip, tai yra skirtingi dalykai. Dievas nėra tas pats, kas evoliucija. Evoliucija yra tam tikras procesas, tiksliau, tai yra, nu, ne, tau žinau, kad nepatinka tas žodis, bet nu, vis tiek taip yra, ne, tai yra tam tikra teorija, kaip turint tam tikrus duomenis, mes bandom suprasti, kaip galėjo atsirasti rūšių įvairovę, ne kažkokia. Kiek aš suprantu, kad aš nesu gamtos mokslo atstovas, tai aš negaliu ir nenoriu, kaip sakyti, lysti giliai ten, kur man yra tamsus miškas. Ir kaip mano vienas pažįstamas, nes jis pasakė, būtų gerai, jeigu žmonės mažiau kalbėtų apie tai, apie ką žalių supratimų neturi. Tai, tai va, bet iš principo jinai bando paaiškinti, tai yra tam tikras mechanizmas, kuris bando paaiškinti, kaip atsirado rūšių įvairovė. Dievas nėra tam tikras mechanizmas, kuriuo mes bandom paaiškinti dalykus, kurie, sakykime, yra arba jų nėra. Tai nu, aš nematau priešpriešos tokios kaktomuša evoliucijos ir dievo buvimo, kaip kad bandytų žmonės neretai sakyti. Yra nemažai krikščionių, kurie palaikytų evoliuciją kaip procesą, per kurį atsirado rūšių įvairovė, netgi kiek žmonės, taip sakykime, įsivystė, yra, kurie sakytų, kad ten yra įvairių klaustukų, bet jokių, kaip sakyti, jeigu evoliucija ir būtų kaip teorija priimtina ir teisinga, tai tada tai dievui nieko nepadaro ir kiti mato ten problemą, bet mato ne problemą ne dėl to,
kad tai ką nors padarytų Dievui, bet konkrečiai tai, kad tai būtų problemų susijusių su pradžios knygos interpretacija, pirmų skyrių, pirmiausia. Aš kokį poziciją stoviu, aš nesu apsisprendęs konkrečiai šito klausimu, kadangi aš per mažai išmanau patį tą evoliucinį mechanizmą, aš niekad jo, kaip sakyti, nesiaiškinau, nenagrinėjau ir panašiai. Aš priimu teologinę poziciją, kad Dievas viską sukūrė. Tai reiškia, kad Dievas yra visos gyvybės autorius. Iš nieko niekas neatsiranda, Dievas yra savame egzistuojanti būtybė, jisai sukūrė visą, kas egzistuoja. Kokiu konkrečiai mechanizmu, aš nežinau. Kodėl dabar aš taip sakau? Gal ne taip drąsiai kaip kiti krikščionis, ne? Kad drįstų sakyti, kad ne, pavyzdžiui, evoliucijos negali būti ir panašiai. Todėl, kad man atrodo, kad tiesiog tai yra prasta hermeneutika. Biblijoje tai yra teksto aiškinimas, interpretacija pradžios knygos pirmųjų skyrių. Pradžios knygos pirmieji skyriai nekalba apie mechanizmą, kaip Dievas konkrečiai sukūrė. Tai yra, reikia suprasti žanrą tos knygos, reikia suprasti ir tų skyrių ypatingai, apie ką ten yra kalbama, bet ten yra kalbama svarbiausia taip, kad yra Dievas už viso ko, kuris visą sukūrė, kuris, kad žmonės yra padaryti pagal jo atvaizdą, kad jie yra jo ambasadoriai, paskirti valdyti šitą pasaulį, sakym, jo vardu, ir kad žmonės yra pašaukti turėti santykį su juo, bet jie per savo pasirinkimus tą santykį nutraukė ir paleido, vadinkim, tai blogį į pasaulį. Ir apie tai, kiek žemė metų, arba ir kiek visatai metų, ir kokiu tiksliai mechanizmu Dievas sukūrė, ten, mano supratimu, nėra kalbama. Dėl to tai yra paliekama daugiau mokslo sričiai, ne, kur ir filosofija turėtų ką pasakyti, čia ne tik gamtos mokslai, nes yra toks Davidas Berlinskis filosofas, kuris kritikuoja, pavyzdžiui, evoliucijos teoriją, bent jau neodarvinistinės, kiek aš suprantu, jos versiją. Tai trumpai tariant, mintis yra tokia. Aš tvirtos pozicijos negaliu priimti, kadangi tiesiog turiu per mažai žinių, per mažai duomenų, man atrodo, kad pradžios knyga nekalba apie tai, ką būtų galima pavadinti evoliucijos teorija ar ne evoliucijos teorija, koks ten yra konkrečiai mechanizmas. Esminė problema su evoliucijos teorija ir krikščionybė būtų tokia, kurią išsako kitas filosofas Alvinas Plantinga ir sako taip, kad esminė problema yra su tuo, ar už viso to yra Dievas, tai yra, ar jis yra tas, kuris valdo šitą procesą, jeigu, sakykime, ir buvo evoliucija, ar tai yra kažkas už to, sakykime, valdantis ją ir tas procesas turi tikslą, ar tai yra aklas ir nieko nevaldomas procesas. Ir čia jau tikrai tai yra nesuderinama su krikščionybe. Jeigu evoliucija yra aklas, niekieno nevaldomas procesas be jokio tikslo, be teleologijos, tai tada tai jau nebūtų suderinama su krikščionybe. Bet jeigu Dievas pasirinko kažkokį tokį procesą sukurti rūšims, tai yra, sakykime, tai yra įmanoma. Bet kadangi, sakau, kai aš žinau per mažai čia, tai dėl to nedrįstu labai daug aušinti burnos. Jo, tai trumpai, beje, vėl rekomenduosiu savo video, kad tik dariau tą temą. Man šiaip įdomus klausimas apie evoliuciją ir religiją. Ypač, sakau, ypač kas Lietuvoje vyksta, kiek iš tikrųjų procentaliai, ką žmonės mato, mano tikintieji, vis bandau skaičiuoti, atmirštų, bet tai negeras būdas. Yra būtent jo, tas vienas pavyzdys, kur naudoju, kaip atrodo, tarkim, šie du variantai, tarkim, va būtent betikslis procesas ir tikslingas, ir kuo galėtų skirtis. Bet kitas klausimas, kad norėjau grįžti, kaip kalba apie evoliuciją, kad nematom, nu, kiti sakytų, matėm net gal porą rūšių atsiradimų, bet vis tiek bet kokiu atveju lieka tie paaiškinimai, kad yra procesas, kurį iš kažkur kitur žinom, ne? Turim įrodymų apie kas buvo ir panašiai. Gal nebūt matom šią akimirką, kai vyksta, bet turim kažkokių kitų paaiškinimų ar įrodymų per aplinkui. Tai sakau, čia galbūt liktų ir prie apie Dievo įrodymų, kad yra, nu, nebūtinai tiesiogiai šią akimirką matomi, bet kažkaip per aplinkui paaiškinimą ir panašiai. Tas pats tinka revoliucijai. Nebūtinai, sakau, ją dabar matom, bet galbūt, sakau, turim visus genetinius įrodymus, fosilijas ir panašiai, iš ko galim susidaryti tą vaizdą, bandyti susidaryti. Nu, iš principo, bent jau metodologija, sakykime, yra tokia, nors Dievas yra, jis visų pirma nėra, kaip minėjau, objektas kažkoks, ir tai nėra nei mechanizmas kažkoks, kuriuo mes aiškinam dalykus, tai kategorijos yra skirtingos, bet kaip argumentai tie veikia vienam ar kitam dalykui pagrįsti, kad, pavyzdžiui, vyko evoliucija arba kad Dievas egzistuoja, tai reiškia, kad mes turim tam tikrus duomenis ir vienas iš būdų yra tai, kad mes bandom tos duomenis kažkaip interpretuoti, ieškoti jiems geriausio paaiškinimo. Tai va, tai tiesiog toks galėtų būti panašumas bent jau šitoj vietoj tarp, nu, nenoriu sakyti apie evoliucijos ir Dievo, bet ties to, kas buvo išsakyta. Bet ką aš raginu visą laiką jaunimą, yra tai, kad visų pirmiausia pasinagrinėti, patiems pasiaiškinti tos dalykus, nes man reikia dažnai mokiniai, tipo, evoliucija yra ir ta prasme, evoliucija vyko, dėl to Dievo negali būti. Aš paklausiu, kaip evoliucija paneigė Dievą, kokiu būdu.
nu, dar ne vieno atsakymo aš nesulaukiau. Ta prasme, kaip tas tiksliai vyksta, dažnai žmonės tiesiog perkartoja. Nu, tai tas klausimas apie tą tikslingumą. Tarkim, Ulisas sakytų, kad procesas yra, nu, žinai, iš dalies atsitiktinis, iš dalies natūrali atranka ir gaunam tą variantą. So, čia plus klausimas dėl to dievo įsikišimo, jeigu jis yra kažkoks, ar dievas tik sukūrė procesą, ar vėliau net labai detaliai kišosi, ar netgi skau, rūšių atsiradimai padėjo ir panašiai. Šitos variantus turinį galima rasti, kur tie būtų skirtumai, žinai, kurioje vietoje būtų priešpriešų. Tai priešpriešų galima čia atrasti, bet, pavyzdžiui, vienas iš tų... kaip galėtų pasakyti, žinai, prieštarauti, sakau, kokiam konkrečiam teiginiui apie dievų įsikišimą galėtų koks konkretus evoliucijos teiginys prieštarauti, nu, būtų labai, žinai, detaliau. Nu, vienas dalykas, kas man dabar čia šovė galvą, ne iš konkrečių pavyzdžių, bet iš tiesiog pasaulėžiūrint tokių pozicijų, Andy Wright'e sako, kad iš tikrųjų mes žiauriai keistai dabar galvojam, šiaip žmonės seniau taip negalvodavo, ypatingai krikščionys seniau taip negalvodavo apie tai, kad Dievas tarsi vat kaišioja tą savo ranką, ar ne, tarsi gyvenimas eina natūraliai ir Dievas tada kažkada nusprendžia ir bam, kažkokį tą savo rankytį įkiša ir padaro kokį nors nesąmonę, ką mes vadinam stebuklų. Ir sako, taip žmonės seniau negalvodavo, ta prasme, dėl to, kad čia yra paradigma pasikeitusi nuo apšvietos epochos, net ten po to racionalizmo, visų kitų tokių dalykų, kur buvo labai stipriai suabejota, iš viso ar yra įmanomas toks dalykas, kaip stebuklas tada buvo ten pateiktas tam tikros savukus, Humas atėjo su savo aiškinimais ir panašiai, sako, ir tai pakeitė ir netgi krikščionių mąstymą, tarsi, kad mes gyvenam natūraliame pasaulyje, materialiame, ir dievulis yra kažkur ten toliau ir tada jisai bam kažkokius dalykėlius kartais padaro, čia yra stebuklai. Bet iš tikrųjų ta tokia biblinė krikščioniška pozicija yra tai, kad visa tai yra Dievo, visa kas yra sukurta yra Dievo ir Dievas nuolat aktyviai joje veikia. Ir karts nuo karto mes pamatom kažkokių ypatingų tiesiog dalykų, nežinau, Dievo galios pasireiškimų, kurie nėra matomi šiaip mums plika akimi kiekvieną kartą. Bet jeigu mes suvoktumėm iš tikrųjų, kad mes gyvenam Dievo realybėje jau dabar, tai nėra kažkoks vat gamtinis pasaulis ir tada ant gamtė, kurie yra visiškai nesusiliečiantis dalykai. Bet ta prasme, kad Dievas veikia nuolat ir Dievas yra visur kur. Ir kad, sakykim, tų dalykų taip atplėšti viens nuo kito nereikėtų. Tai čia vat Andy Wright'as, kas sako, bent jau primena tai, kad ir po to yra toks podcastas, nes jinai aš jį atradau per Gintarą Sungailą. Ir jisai vadinosi Lord of Spirits. Ir ten bando du ortodoksų kunigai pristatyti taip pat tokią krikščionišką pasaulėžiūrę, primindami, kad iš tikrųjų pasaulis nėra toks, vat, nu, plokščias, ta prasme, plokščiai materialus, netgi kaip ir krikščionim, kaip kuriem atrodo. Ne, kad iš tikrųjų Dievas yra ir ta dvasinė realybė, jinai yra reali, nors jinai nėra mums visą laiką matoma, bet jinai karts nuo karto yra matoma ir patiriama įvairių žmonių. Tik tada, kai žmonės patiria, pavyzdžiui, nu, demono kažkokį apsėdimą arba įtaką arba dar kažkokį tokį dalyką, tada žmonės pradeda, nu, kai kurie sakyti, ne, čia yra pats paskutinis dalykas, kuris yra tik tais įmanomas. Nes šiaip tai taip yra neįmanoma ir tada jau ten reikia, nežinau, kokiu įrodymu, kad taip gal galėtų būti kažkaip taip. Bet jeigu tu pakeiti šiek tiek paradigmą tą savo pasaulėžiūrinę, suprasdamas, kad ne, vis dėlto tas nu, dvasinis pasaulis yra realus, kad jis egzistuoja, tada tu turi, kaip sakyti, nu, tokį daugiau įrankių įvertinti tai, kas vyksta, pavyzdžiui, žmogaus gyvenime ar visatoje. Tai to, aišku, tai nereiškia, kad reikia tikėti bet kuo, sakykim, ir bet kaip, bet kad tas per didelis toksai, nu, ne tiek, kad skepticizmas, bet materialistinė tokia pozicija paveikė ir krikščionis, kad dabar atrodo, Dievas yra tarsi koks tiesiog, nu, va, dėdulė, kuris sėdi kažkur ten toli, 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 ir kartais numeta mum po kokį nors saldainį. Iš tikrųjų yra viskas žymiai, sakykim, nu, tas pasaulis yra Dievo ir viskas vyksta dabar. Tu nieko nebenori pasakyti. Jo, bet savo grįžtant, nu, tą pantrint, kad dažniausiai tie evoliucijos prieštaravimus, kuriuos radau girdinti, yra, kad, pavyzdžiui, tas negalėjo įvykti savaime, ne? Reikėjo būtinai kažko kito, tarkim, žmonės negalėjo patys atsirasti, tarkim, kaip rūšis ir panašiai. Tai būtent tikriausiai panašu, ką tu kalbėjai, kad sako, kad kažko reikėjo papildomą, negalėjo natūralių procesų atsirasti. Ja, ne, nu, gerai, dabar sakiau, kad neįsim į tą ir pradedam eiti tai. Tai užbaiginėjom gal tą vietą. Jo, neikim, šitą nesakau, čia reikėtų, aš pasakysiu tik, kiek aš bandau surasti žmonių kompetitingų pakankamai kalbėti tą temą. Ir jeigu Dievas duos, pavyks ir tada gal jie atsiras. Ne, man tis yra, kad tu požiūrį radau, aš skurį bandau išiškinti, kokie būna, žinai. Būna toks visiškai jo, kad kažko biški trūksta, reikia, kiti sako, ne, nereikia, viskas vos nesavaime vyksta, nes jau yra pagal Dievo planą iš anksčiau. Nu, žodžiu, yra tų
įvairių galimų pozicijų ir tada atsiranda įvairūs skirtingi prieštaravimai evoliucijos teorijai. Tiesiog noriu sakyti, kad yra įvairovė. Jo, aš tik prieštaravau tam vat, momentui, konkrečiai požiūrio įvairovė teisingai tai yra. Tik tam, kad, va, nu, žinai, kad žmonės nepagalvotų, arba gal tu taip galvoji, nežinau, ir bandai tai pristatyti, kad tarsi aš kalbėdamas apie Dievą arba apie Dievo ir evoliucijos santykį, tarsi nurodyčiau, kad ai, evoliucija pati negalėjo vykti, dėl to reikia dar kažkokio papildomo va, ant gamtinio tokio veiksmelio, bumt iš Dievo, nu, va, ir tada, žinai, bus kažkoks postumis. Tai va tokia kaip, prie, nu, kad Dievas tampa priedu kažkokiu. Ir aš sakau, kad paradigma yra visiškai netokia. Ta prasme, ne tai, kad Dievas yra kažkoks priedelis, kuris va, arba mes nerandam įrankių, kaip paaiškinti visą tą įvairovę, tai dėl to, ai, tai tada tikriausiai Dievas padarė. Ir tada atsakymą, nu tai čia yra tas vadinamas spragų dievo, ne argumentas. Tai čia apie tai neina kalba. Aš nesakau, kad tu taip sakai, aš sakau, kad taip dažnai sutinku tokį požiūrį. Tai blogai, nedarykit taip, žmonės nereikia taip daryti. Dievas yra žymiai didesnis, kaip sakyti, tas spragas netilps jisai. Tai gerai, atsidarau dar vieną tada memsiuką. Čia kol kas iš tavo irgi atsiųstų man kažkada tupai surinkęs. Siusti žiūrovų. Tuoj galėsim ir prie žiūrovų mes. Pereiti. Matau viso teksto. Gerai, aš paskaitysiu irgi. Jei Dievas yra tikras, kodėl jis nepadeda sergantiems ir vargšams? Ir tada atsakymas iš šito baltuko yra, o tai kodėl tu pats nepadedi? Nu ir tada yra toksai susiraukęs veidas. Nu, mintis irgi yra, ne? Pakankamai, aiškiai, čia net neaiškiai, už kurios pozicijos jisai būtų. Jo. Bet čia tu klausimų daug, ką žinau, yra visa ta bloga problema, ne? Kaip Dievas kišasi, arba kodėl ne, tada menė tavo atsakomybė, ką tu darai, ar nedarai, arba, kaip sakytum, o tai yra kažkoks objektyvų moralė, kodėl dabar galėtum vertinti iš viso, kodėl reikia padėti tiem vargšam ir panašiai. Jo, tu klausimų čia daug susivelia. Ir kaip sakai, neaiškiai, ką kritikuoja šituo memu, ne? Nu, čia toks, aš kartais naudoju tą patį irgi atsakymą, žinai, kai man sako žmonės, bandydami vat irgi parodyti kažkaip, vat, kad Dievo negali būti dėl to, kad egzistuoja blogis pasaulyje ir kančia kažkokia. Ir sako, va, žiūrėk, vaikai Afrikoje tipo kenčia, žinai, nieks valgyti tipo jiem neduoda, žinai, ir vat, kodėl, kur tavo tas dievulis žiūri. Tai sako, jeigu tau tiek rūpi vaikai Afrikoje, tai ką tu čia veiki, tarsi, važiuok ten vietoj geiminimo savo, žinai, arba burgerių valgymo ir padėk tiem vaikam. Tarsi, kad tas nu, mintis yra kokia, čia, aišku, yra toksai, nu, šaržuojantis tas atsakymas, bet mintis yra kokia, kad tas tavo klausimas iš tikrųjų nėra. Ne tavo, bet to žmogaus, ne hipotetinio. Klausimas, jis nėra nuoširdus. Jis yra tik skirtas sukirsti kažkaip ir prigauti ir nesuprasti. Ir kitas dalykas, tau nerūpi. Iš tikrųjų, nes jeigu tau rūpėtų, tu tikriausiai, ta prasme, darytum kažką dėl to. Ir darytum labai aktyviai. Bet, nu jo, tai galbūt. Čia dvi dalys. Nes aš žinai, tau nerūpi, bet jūs tiek gali būti teisus, sakytų, yra tikrai problemos, tikrai nedaro, bet man irgi nerūpi, plius. Taip. Toks sakyti, tau nerūpi, Tai atsakymas tada į tą, bent jau, žinai, kad tu tikriausiai šitą dalyką žinai, kad ta loginė problema, bent jau, nu, loginė blogio problema, tai reiškia, kad egzistuoja blogis ir egzistuoja geras ir visa galis dievas, ta prasme, ir tai yra nesudarinama, nu, jinai filosofų buvo, kaip sakyt, aiškinama, sprendžiama ir jau, kaip sakyt, pamesta į šoną, kaip išspręsta su ta mintim, kad, nu, vis dėlto tai nėra nesuderinami dalykai, gali egzistuoti geras ir visa galis dievas ir egzistuoti blogis ir kančia, ir tai nėra, kaip sakyt, nu, viens kita nuneigintis dalykai, bet yra kita pusė, yra ta emocinė pusė, ne, kad, nu gerai, loginę mes problemą galim įspręsti, tai yra įmanoma, ne, kad šitie du dalykai egzistuotų vienu metu, bet vis tiek skauda, tarsime, vis tiek vaikai kenčia ir ne vaikai, ir suaugę žmonės, ir mamos, ir močiutės, ir patys mes kenčiam, ir vat kodėl tada, jeigu Dievas yra geras ir sagalis, kodėl jisai neišsprendžia, ne, šito klausimo. Nu tai va, čia jau yra rimtas klausimas, tikriausiai vienas iš pačių rimčiausių krikščionybėj. Bent jau emociškai labiausiai apeliuojančių, sakykime, nepripažinti Dievo egzistavimo arba nesirinkti krikščionybės. O grįžtant apie žmonių atsakomybę, nu čia gal prie Peter Singerio galima grįžti, žinai, tą visą afektyvų altruizmą ir panašiai, irgi su įdomiom. Ar jūsų judėjimas, nu kadangi jis yra utilitaristas, tai sako, čia dėl to viso bendros gerovės visų ir panašiai, ir sako, kad reikia kuo efektyviau tą daryti. Tarkim, žmogus sako, va, nežinau, inkstą paukojau, kaip gerai padariau, išgelbėjau gyvybę, kad sako, ne, bet žiūrėk, jeigu paukotum tam tikram labdaros fondui, kur, nežinau, ten yra mėgstamas už $4 nupirki tinkliuką vaiko virš lovos nuo maliarijos, nemiršta, tai gali už $4 išgelbėti gyvybę. Tai vos nemintis yra jo, tai gal atsikini, nežinau, kavos ir duok pinigus savo labdarai. Tai kiti sako, kad netgi jo kartais pasiūlymas būna visiškai toks, nu, radikalus, kad
nieko savo neleidi, tik darai, kad viską labdarai, kad kuo efektyviau, kuo daugiau žmonių padėtum. Tai irgi visai įdomu, žinai, ir ta riba, ir to visos labdaros, ir panašiai, ir pagalbos kitiem. Irgi ir man sveidom. Atrodo, kad čia ateistai net neturi kaip išspręsti šito klausimo, ir tik krikščionis gali išspręsti. Žinau, kad tau bet jie sprendžia net tarpusavį. Ne, aš suprantu, aš sakau netgi tą praktinę dalį neturi kaip išspręsti, nes aš nematau kriterijaus, kuriuo po to remdamas tu galėtum jau, žinai, sakyti, tipo, ai va, čia jau tipo, padariau pakankamai arba nepakankamai, ir prieš ką tu tas pakankamumas, ta prasme, nu, kas yra tas, jo, kur tu brėži ribą ir kuo tu pasitiki, kad tos problemos bus išspręstos, čia vienas dalykas, ir kitas dalykas, čia taip panašu man, kad... Tai tiesiog išreiškia tai, ne, kad ta pozicija, kad mums Dievo nereikia, žmogus yra tarsi Dievas ir jisai išgelbės pasaulį. Kai krikščionis sako, kad du, mes patys neišgelbėsim to pasaulio, yra blogis, yra kančia ir yra tas blogis mūsų širdise ir mums reikia gelbėtojo, mes negalim viso ko išgelbėti, bet Dievas mumis siunčia, sako, eikit, valgydinkit, maitinkit, rūpinkitės, ar ne, bet aš esu virš visko, nes jums ir jums visko nepavyks padaryti, bet aš jums padėsiu, ar ne, bet ta prasme, kad tu nenueini į nuprotėjimą visišką kažkokį, nes tu žinai, kad ne tu esi pasaulio gelbėtojas, tu esi siunčiamas Dievo, bet vis dėlto viskas vis tiek yra, sakykim, Dievo valdžioje ir Dievo kontroliai. Į ką atsakytų tas memo autorius arba tas kitas, jeigu viskas taip yra, tai kodėl Dievas nepadaro greičiau, kad, sakykim, viskas pasibaigtų visi tie blogi dalykai. Bet vis tiek sakytume, kad šiek tiek padėt galima, ne? Net jeigu vis tiek Dievas viso gelbėtas. Bet... Tai be abejo, bet tarpsime, ne tik, kad galima ir reikia, bet kodėl, pavyzdžiui, yra teistas, nori padėti, krikščioniškas atsakymas būtų todėl, kad jis yra sukurtas pagal Dievo atvaizdą, taip pat kaip ir budistas, taip pat kaip ir krišnaistas, kas tik nori, ir kiekvienas turi tam tikrą tą supratimą, ne, kad blogis ir kančia, va, tokie dalykai, kurie vyksta, nėra geri, ir kad reikia kažką dėl to daryti. Tai čia yra tas likutis, tas mūsų šūkės širdyje, kurios vis dar atspindi Dievą, kad ir kreivai, ir bet kuris žmogus, ta prasme, gali tai daryti. Čia ne dėl to, kad tiesiog tu gauni taisyklių knygą ir jie vadovaujasi vien tik tai. Kristaus sėkimas padeda tai įgyvendinti šitos dalykus. Kažkaip ta duoda papildomą akstiną, bet kuris žmogus, kadangi yra sukurtas pagal jo atvaizdą, sugeba iš vis tą klausimą iškelti ir iš vis turėti bent jau kažkokį norą kitam padėti. Kas, nu, nebūtinai, aišku, įgauna... Aišku, mes vėl prie tos temos grįžtam ir atsakymą, nu, žinai, skau, užtenka, nebūna netgi ir Dievas yra, ar ne, vis tiek, skau, yra žmonės, kurie kenčia, to gali užtekti jų vertinimui ir panašiai, ir to noriu tą spręsti. Nu, bet žinau, čia nesibaigsiu, taip lengvai. Čia galima, vėl grįžti į mūsų tą pokalbį, mes ten kalbėjom apie šitos visus klausimus, taip. Bet bent jau ačiū Dievui, būdų sutiktumėm, kad reikia kažką daryti. Dėl to. Ir čia dabar, aišku, tokie va, iškyla mums dabar dilemos aplinkui, kas vyksta, ne, Baltarusijoje, irgi, kodėl tai yra bloga, ne, žmonės sako, kad tai yra bloga, kodėl tai yra bloga, ne, čia yra, ir tada aš vėl sakyčiau, kad čia krikščionybė siūlo geresnį atsakymą, kad yra dalykai, kurie yra blogi ir štai kodėl yra jie blogi, yra tam tikras standartas, o jeigu Dievo nėra, tai tada yra. Bet net yra supaprasinta versija, skau. Net nebūna iš kur kilo, kaip sakytas, yra, nežinau, žmonių kažkoks sąžinės jausmas arba emocinis matymas, kad čia blogai ir kenčia visą kitą, tu gali kartais užtekti pačiam argumentui vien šito. Sakyti, žiūrėk, yra, nežinau, manai, kad čia neteisinga ir gal yra kažkokia paaiškinimo, gal tai neteisinga ir reikėtų tai keisti. Sakau, gali būt, kad net kalbėti apie Dievą visai nereikia tame. Aišku, sakytum, bet iš kur tas kyla ir panašiai. Nu, bet, sakyčiau, jau. Kad reikia, bet gerai, mes žiūrim tada toliau kitus iš mūsų jaunimo atsiūstus. Memsiukus. Aš ten simu žiūrėjau, po to, nespėsim, porą yra, kur aš turėjau klausimų, nes nesupratau. Pavyzdžiui, buvau su kalvinistais ir aš nesupratau tą. Gerai, aš tau galėsiu pasakyti, jeigu mes prieisim prie jų. Gerai, bandom tada gal greičiau nejudėti, tiek ilgai neužsitemdami su savo postringamais. Nu va, memsiukas, ne? Gražus kapas. Nu, čia neišėna išversti taip labai paprastai, tu verski, jeigu nori, arba greičiau atrasti žodžių. Bet mintis yra tokia, vat gražus kapas, ne, ir Jėzus sako, kad nu, būtų ilgai laiko, kas nors iš jo prisikeltų. Nu, ir čia įdomu, kad tas formatas pritaikytas būtent religiniam kontekstui, kas įdomu. Nu, taip. Nemo grynas formatas vien šitai temai. Visai geras pavyzdys. Nu, ir apie prisikelimą tikriausiai mes irgi dar nepradėsim temus plėtoti, bet bent jau toks, nu, kaip sakyt, pakankamai šmaikštus. Gerai, žiūrim tada toliau. Vienas iš pirmųjų atsiustų buvo štai šitas. Ir dvasininkas, reikėtų manyti, sako, kad atsimink žmogau, kad dulkės ir į dulkę pavirsi, arba
čia galbūt nuorodai vieną iš senų testamento autorių, ne? Ir tada sako tas kreiva galvis, kad oi, fui, religija kokia, kokia jinai relevantiška yra. Ir po to Neilas deGrasse Tysonas pasako, kad esame visi padaryti iš žvaigždžių dulkių ir tada, o, mokslas, kaip čia viskas yra gilu ir prasminga. Gerai, kaip, nu, mintis irgi kokia yra. Tu pasakė, kaip tu supranti, kokia čia mintis išreiškia, tada pasakysiu, ar aš yra, sutinku su tavimi. Panašių versijų yra, nu, kaip sako, irgi su krikščionybė, bet čia su kažkuo, žinai, kas tau įprasta ir visa kita, ir pasako vos ne tą patį kitas ir sako, o, bet ten kaip gilu buvo, čia, žinai, vas matė su budizmo kažko, čia girtų išmintis, žiūrėk, čia kaip pasakė, visa kita. Nu, tas yra, sakau, pradžių su tuo, kas tau įprasta ir visa kita, arba, žinai, manai, kad nevertinga ir kai yra mokslas, galim sakyti, ar tie mokslo populiarintai aukšto tokio statuso superžvaigždės ir atrodo, o kaip gilu viskas, ką jie sako. Nu, viena bent jau dalis šitai yra tas. Jo, nu, ir principas yra tas irgi, kad kriterijai yra kitokie, ne? Vieniems tam, kad kažką tau pagrįstų, paaiškintų, ar kad tu priimtum kažkokią nuomonę, sampratą, tau užtenka žymiai mažiau kažkokių argumentų, ar iš vis net gali tų argumentų nebūti, bet tau svarbu yra, kad tas pasakė tas konkretus asmuo ir tau atrodo viskas jėga, o jeigu tu turi iš ankstinę nuostatą, kad čia yra nesąmonė, pavyzdžiui, kažkokį religinį išakoti, tada, kad ir ką besakytų, tau atrodys nesąmonė. Tai va. Na, bet tai šito frazėm tikriausiai mums veiktų atrikšėje, ne? Viena ar kita pusė. Ką turiu omeny? Nu, tarkim, Tysonas sakyčiau, aš kaip gilu, tu sakytum, o čia, žiūrėk, ta kaip gilu galiai pasakyti. Ne? Aš nesakyčiau nei, tai, nei kad gilu, nei kiek gilu, aš vėl sakyčiau, čia yra kalbama apie kitokius dalykus. Ta prasme, čia irgi, jeigu kažkas manytų, kad šitas dvi ištaros yra ta pačios, nors ir vieno ir kitoj kalbama yra apie žemę arba apie dulkes, nu, tai čia yra tiesiog vėlgi nesupratimas apie ką eina kalba, kadangi tas Neilas deGrasse Tysonas, ne kaip mokslininkas, kas yra fizikas. Kažkas, ne, iš gamtos mokslo atstovų. Astrofizikas, bro. Jo. Tai jisai turi omeny materialias dalelės, ne, kad iš ko vat, mūsų kūnai, fiziniai kūnai, iš ko jie yra padaryti ir kokios yra tos dalelės. Kad, nu, galima atsekti, ar ne, kad ten tos dalelės, iš ko mūsų kūnai yra padaryti, iš kažkur iš žvaigždžių atskrido. Ne, taip išeina. Jis tikriausiai tam nori pasakyti. O ten ta ištara, kurią galim pavadinti religinė, tai jinai nėra apie gamtos mokslus ir žmogaus kūno sandarą. Tai yra apie žmogaus prigimti, ta prasme, kas yra žmogus, ar ne, kad jis yra, kad Dievas kūrė žmogų iš dulkių į žemės, ar ne, kad jis yra tas, kaip angliškai, šiandien netgi klausiau aš podcastą, vadina, kad mes esam earthlings, mes esam tampriai susiję su tuo, iš ko mes esam padaryti, kad mūsų kūniškumas yra svarbus ir čia visus tos debatus dabar, kas vyksta įsipina į transgenderizmą ir visus kitus dalykus, kad tai nėra šiaip žinai kažkas, ta prasme, tai yra svarbus dalykas ir kad ir kad tos dulkės ten neina kalba sugrinai apie mūsų fizinę tik kūno sandarą, bet apie tam tikrą žmogaus būvį, apie žmogaus prigimtį kaip tokią. Ne kad tas iš žemio, iš dulkių padarė žmogų, Dievas įputė dvasę. Tas Adam reiškia žmonija. Ne, tai irgi, kad tai yra labai daug simbolikos yra tame pasakojame. Negi įsivaizduoja kas nors dabar, kad Dievas iš didelės rankos iš dangaus nusileido, grėbė žemę ir po to suburna pūtė, nu ne taip yra, reikia pradžios knygą skaityti, čia ne apie tainą kalba. Tai dėl to, sakykim, aš sakyčiau iškart, kad jeigu kažkas galvoja, kad čia tiesiog, vat, tiesiog yra du moksliniai teiginiai ir vienas yra kvailas, o kitas protingas, nu, tai čia, ne, nu, čia nelabai tada yra ką pasakyti. Nes jie tiesiog į skirtingus dalykus taiko. Gerai, žiūrim tada kitas memas. Jeigu įmatysi tu, žinau, ar tu jį matai. Tai tu esi ateistas, taip, bet tu netiki dievų. Netikiu kvaila magija, sako jisai. Tai kas sukūrė visatą? Jie atsirado iš nieko. Nu tai va, tai toliau čia net nežinau, ar tas yra nukirpta, čia netiek svarbu, bet iš principo vėl, nu mintis yra kokia, kad netiki kvaila magija, bet kai paklausė žmogus, iš kur atsirado visata, tai yra viskas, sako, kad atsirado iš nieko. Nu, kokios tavo vainių mintis pirmas ateina į galvą? Nu tai ir jo apie tą visą, ir kai yra vienas aštriausių tų klausimų apie atsiradimą, visatos, iš nieko, iš kažko, ar visada buvo ir panašiai. Ir tie visi, tikriausiai, ką čia, pirmasis argumentas apie dievo buvimą, tas, ką žinau, gal seniausias apie pirmą judantą ir panašiai. Tai
Nu, čia gal, čia būtų daugiausiai susijęs su tais to kosmologiniu, dabar vadinamu gal kalam kosmologiniu argumentu apie tai, kad visa, kas atsirado, turi priežastį, visada atsirado. Visada, kas pradeda egzistuoti, turi priežastį, visada pradėjo egzistuoti, vadinasi, turi priežastį. Tai reiškia, turi būti už viso to kažkokia ta priežastis, ir ta priežastis turi tam tikras nusavybės, ir tos savybės atinka tai, ką mes vadinam. Va, šitas argumentas sakytų, kad tas atsakymas, kad atsirado iš nieko, yra toks pat kvailas, kaip pasakymas, kad Dievas kūrė, ne? Nu, mintis yra tokia, kad jos sakai, kad aš netikiu kažkokią kvailą magiją, bet tiki, kad viskas atsirado iš nieko, vadinkim taip, ne? Kad iš kažkokio, tai nežinau, ar tau atrodo, ar kaip tu iš visą prie tų diskusijų prieini, tos visatos atsiradimo, ne, ir kad Lorencas Krausas irgi labai dažnai mėgsta, sakykim, taip pajuokiamai kalbėti apie krikščionis ir sako, kad viskas labai lengvai galėjo atsirasti iš nieko. Tai vat kas tas niekas yra ir kaip iš to nieko kažkas atsiranda? Jau visai, kad buvo, aš prenumeruoju tą žurnalą Skeptik ir kažkaip buvo numeris vienas ant viršelio, buvo ten apie visatos atsiradimą. Atsidarys, skaitau, ir ten yra tiesiog pora šitų interpretacijų dėl dabartinės visatos atsiradimo, ten kvantinės, visa kita, ir ten skaičiuoja, žinai, kas galėjo įvykti, ten kurią sekundę, kas ten ką, ir ten įvairūs tuos, ir sakau, nu jo, bet tai, nu, žinai, ne tas atsakymas, kurio žiūrėjom. Tas jo, su kurios ir tas nieko, kuris pasirodo ir turi savybių ir fizinių ir ten ir vis krūvo dalyko apibūdina ir nėra tas toks nieko, būtent be savybių tuštumą, net tuštumą, kurios irgi savybė. Jo, ten jis tiesiog kitaip tą nieką apibrėžė. Jo, tiesiog niekas kaip labai mažas. Jau, mažas iš kažko, kas davė pirminės sąlygas atsirasti. Nu, gerai, tai ir yra. Jo, tas klausimas, kaip sakyti, gamtos mokslai irgi, tu vis tiek filosofijas studijavęs, ir ar sugrįžai tu po to į savo doktorantūrą, ar nesugrįžai? Ne. Nesugrįžai, tikriausiai dabar jau bus dar sunkiau, ne, kai turi vaikų. Taip, taip. Nu, nebent jau kažkada čia į senatvę reikia sugrįžti. Tai vis tiek, gamtos mokslai net negali prieiti prie to, kas, galėtume taip sakyti, buvo prieš visatą. Ne, jeigu nieko nebuvo, o niekas, nu, kaip Parmenidas sakė, kad nieko, kaip sako, net aš dabar pamiršau jo tą ištarą. Jis iš principo pasakė taip, kad yra dalykai, ar ne, yra daug ko yra, o nieko nėra. Tai tas niekas nėra kažkas, reikėtų taip mums sakyti, kad ir jeigu mes neturime nieko, tai kaip mes galim kažką iš vis apskaičiuoti tame nieke? Nu, ta prasme, tai nėra kažkoks dalykas, prie kurio tu gali prisikasti, ten reikia visai kitų įrankių, kurie padėtų atsakyti mums šitą klausimą. Tai dėl to, sakykime, ir tada filosofija, religija turi tam tikrų kažkokių tų įrankių, kur gali prie tų klausimų bent bandyti prisikasti, o gamtos mokslai čia jau nelabai ką gali ir padėti. Na, tai štai vietoj aš taip ir neprisėdau. Kažkada buvau dar senai radęs, man patiko visai įdomi santrauka trumpai visų galimų atsakymų ir tiesiog, žinai, apie šitą, kaip visą tai, nu, niekur pasaulis iš niekur, sako, ten pirma grupė, tie mano, kad klausimas beprasmis, net neturim prasmės, kiti ten kaip gali būti, ir skaura, ten yra vienas skyrius ir vis prie jo neprieinu ir vis pamirštu jį paskaityti. Su visom nuorodom ir toliau pasidomėti, žinai, tų su įmanomų požiūrių šitą sprendimą, nes be abejo, čia diskusijos jau irgi 1000 metų eina. O man asmeniškai, turimi, vos ne visi variantai skamba visiškai nesuvokimai ir aš tiek nesprantu. Nu, žinai, kur sako, ten iš nieko, nu žiauriai keistai. Iš kažko ten pirmis jundas, nu irgi keistai, iš kuris buvo, arba visada buvo, nu irgi keistai, arba kažkas dar cikliniai variantai, kur visada buvo pradžia ir po to kartojasi. Sakau, man visi skamba vienodai keistai. Nu, bet kažkas tiesiog turi būti, nu, dabar aš atradau tą Parmenido ištarą į savo gėdai, kurią aš pamiršau, kad jis sakė, būti yra, o nieko nėra. Tai vis tiek, ta būtis kažkokia, nu, jis privalėjo būti, negalėjo būti, kad nieko niekada nebuvo, ir tada bam, staigiai, nu, tarsi kažkas, net, kad, nu, ta egzistencija yra tarsi tas pirminis dalykas, kad yra. Bet taip, sakau, tiesiog yra. Nerinom jo prie savo, kur egzistencija kaip savo, sakau, žinai, tai nėra kažką, kas mes turim patirties kasdienybėj, žinai, atsiranda daiktas, visa kita, bet čia visa ta su viskuo, visom savybėm, net pačios savybė, nu, sakau, tai yra, man visada aš toks sėdžiu ir, jo. Bet tai yra tik nuorodas, tai yra tiesiog tam tikri, nu, žinai, būdai suprasti, tai nėra, žinai, kad tu vat paėmė ir čia egzistencija susidedė į rutulį arba dievą, žinai, susidedė ir, ta prasme, supranti viską, kas ir kaip įvyko. Gerai, žiūrim kitą krikščionišką memą. Čia šiaip juokingas galbūt. Apsimeta, kad yra vargšas, nors tėvas turi žiauriai daug visko. Tai toksai thug Jesus, ne? Vienas buvo labai juokingas, bet aš dabar nematau, ar aš jį
Esu čia, o, turiu įsidėsim, labai man čia šitas patiko. Leonidas, pas kurį aš podcastą kažkada buvau, jis irgi ateistas bei yra. Sakė, dėl mano šunų meilės, man šitą idėją, tu šunų nežinau, ar mėgsti, ar ne, pas tavi yra katinas, bet filosofinis klausimas, kurį kelia savo šuo pats. Šuo, kuris suvalgė savo mano filosofinius namų darbus. Ar aš tikrai esu geras berniukas, ar mane tik tai motyvuoja skanukai. Tai va toksai. Ir čia yra rimtas irgi mums klausimas, ne? Kad aš atsimenu jos kaip auglys klausiau. Ar yra gera galvoti gerai, turėti geras intencijas ir geras mintis, bet elgtis negerai? Ar yra geriau elgtis tinkamai ir gerai, bet galvoti kažką netinkamai ir negero? Nu, mano atsakymas. Tai ir, nu, to visos etinės teorijos dažniausiai turi skirtingus atsakymus, tarkim, vienas sakytų, nesvarbu intencijos, tavo charakterio savybės, gal kurias sugdai savo veiksmu, nesvarbu koks rezultatas, net jeigu nepavyko ar kažkas, tik ne, rezultatas svarbiausia. Žinai, tu čia ir nesvarbu, netgi tu žinau, duodi labdarą, bet vien dėl viešumo ar tau patinka, žinai, vis tiek geriau negu, žinai, būtų nedavęs. Jo, tai aišku yra didelis klausimas sudėtingas. Jo, bet matai, pavyzdžiui, čia irgi krikščionis ne vien filosofiškai masto šitoje vietoje, kadangi, nu, jis nėra vien filosofas krikščionis, ne filosofija gali padėti, bet Dievo apreiškimas jam padeda, nu, kaip sakyti, sprendžiniai tos klausimus, kurie mumis ten kamuoja. Kažkaip, nu, ne tai, kad teologija sprendžia mums vien tik tiesiog klausimus, bet mums duoda tam tikrą išvalgą. Ir iš Jėzaus elgesio ir jo žodžių mes galim susidaryti tam tikrą įspūdį, ne, kad ir jeigu krikščionis tiki, kai aišku, kuo aš tikiu, kad Jėzus yra Dievas įsikūnijęs, ir jis yra viso ko viešpats ir tai, ką jisai pasakė ir ką jisai mokė, tai yra tiesa, tai jei jisai atkreipė labai daug dėmesio į tą intenciją širdies, kad taip, vis geriau yra padaryti negu nepadaryti, tai reiškia tinkamai elgesi ir tu visą laikį nebūtinai turėsi tyrų intencijų, bet jeigu tu galvoji, kad jeigu tu lauki žmonių pagarbos arba kažkokio, nu nežinau, vat kažko tokio už savo ale gerą darbą, tai tavo ta intencija yra pirmiau, kaip mano vienas draugas mėgsta sakyti, yra kad intencija yra pirmiau prieš turinį, arba intent is prior to content. Tai pirmiau yra, kodėl tu taip nori padaryti ir ką tu darai, ir tik po to eina tas turinys. Ir aišku, tos intencijos ne visada pavyks išgrininti, bet jeigu galvoji, kad va, tiesiog žmonių akise pasirodysi geras, arba padarysi tam tikrą veiksmą, ir tada, kaip sakyt, yra tokie sudraudžianti žodžiai šventojo rašto, kad va, Dievas viską mato, Dievas viską žino šitoje vietoje, ir tu jau savo dabar atsiemiai kaip sakyt, savo atsiemiai atlygį ir praradai tą amžinai atlygį, kuris tavęs lauktų, jeigu tu iš tikrųjų vat, nu, nebandytum pasipuikuoti. Bet kita vertus, jeigu tu tik lauksi, kol norėsi, pavyzdžiui, nu va dabar tu ne, turi vaiką, žmoną, jeigu tik klausi visą laiką, kol tave užpuls gera intencija, arba tu pats bandysi ją kažkaip sukultivuoti, kol tu ką nors padarysi jiems gero, nu tai gali labai nedaug ką padaryti tikriausiai, ne? No, nu čia sakau, man tai patik vis tiek dėti tą, kad ir krikščionišką etiką į tą kontekstą. Tarkim ir panašiai, yra, nu, yra šiek tiek to panašumo su Aristoteliu ir panašiai, nes nu, buvo pasiremta. Tas yra būtent apie to charakterio ugdymą, net jeigu neturėtų savybių, tai stengiasi mėgdžioti tą, kuris jų turi ir panašiai, kad tikinis, kad atėje turėsi tą savybių ir panašiai, net jau dabar. Tai kažkas į tą pusę tikriausiai, ne? Tai gali būti dalis tikriausiai to, kaip sakyti, yra, kai tu praktikuoji ir pirmiausia eina tam tikras tavo veiksmas, o po to ateina galbūt ir noras ir intencija. Bet mes pažiūrėkim dar vieną memą, kuris, man tai tikrai šitas yra labai jokingas, kalbėjom šiek tiek apie nieką. Niečiai sako, kas atsitiko, nieko. Nu, bet čia gal ir daugiau nesiaiškinkim, nes čia sugadinsim tik tais, jeigu mes pradėsim aiškintis apie šitą memą. Gerai, dar... Čia yra visas kontekstas, matys, ta, jis jau biškai jau poligotas, čia įfotkina ta sesuo, kuri tikriausiai yra, kaip sako, atsakinga už pagrindinio įvaizdį visą, kurį dabar turim. Mm-hmm. Jis redagavo daugiau kūrinių ir visą kitą, ir kartu biškai buvo fašistė, tai turėjo irgi įtakos jos interpretacijom. O tu manai, kad tas memo darytojas turėjo menį visus šitos dalykus? Ne, tik aš bandau atskleisti, kad čia visai įdomi dalykų matosi iš turi nuotraukai. Nu tai teisingai, teisingai. Nes... Kas ten žino, kas ten darė, gal koks studentas ir darė, po paskaitos. Visko gali būti. Dar čia vienas anekdotas, aš dabar atsimenu apie. Susijęs su tą temą. Apie ką kalbėjai susitikusi grupelė nihilistų? Apie nieką. Nu tai va, čia yra viskas apie tą patį. Ir aš... Nu nežinai, ir visų tų su niekas visai rimta tema buvo, 19 amžiai. Nu taip. Visų
Ir dabar, dabar jinai iškyla, ne? Taip, Daug taip. kur tas niekas niekur nepasislėpė į žaltys. Niekas niekur nedingo. Na taip. bet jo gal niekada ir nebuvo, žinai, tai... Niekada negali žinoti, tai va. Tai kai kuriuos dalykus tikriausiai galima žinoti, ne? Bet, bet čia dar viena filosofinė diskusija. Žiūrėk, gal tu pabandyk atsakyti tada, nes aš nežinau šito dalyko, gal tu žinosi. Klausė Valdas per YouTube, kad girdėjau, kad Darvinas parašė evoliucijos teoriją, bandydamas pateisinti vergų darbo panaudojimą, nes tai yra ne žmonės, o tai yra dar ne žmonės, o ne iki galo įsivyščiusi būtybė, iš kurios įsivystė šio laikinis žmogus. Ar tai yra tiesa? Nežinau, iš tikrųjų. Juozapas jam atsako, ne, tai netiesa, o dar kaip tau atrodo. Iš tikrųjų, nežinau apie pačio Darvino pažiūras. Žinai, ten tasgi tuo metu Anglijoje visko galėjo būti, aš manau. Turime, kad tai buvo vienintelis motyvas ir panašiai, tai nemanau, bet kokios jo pažiūros apie, žinai, visas, ką žinau, rases ir panašiai, nežinau. Nelabai ir nustepčiau, jeigu kažkoks būtų aštresnis, kada nors komentaras pasakytas. Kad buvo ta teorija pritaikyta, ne tam tikruose... Tikrai, taip. Kad buvo pritaikyta, sakykime, jo, nužmoginant žmogų, tai, tai taip, tikrai tas buvo padaryta, kokia jo, kai buvo intencija Darvino, tai aš irgi nežinau. Mano žmona skaitė ne... Ta Origin of the Species, rūšių kilmė, ne taip knyga lietuviškai vadintusi, bet kažkokia... Šiuo atradimas, neatsimenu. Tai, bet skaitė, ir aš pažiūrėjau kartais kelis ten puslapius, aš irgi praverčiau, skaitė apie Darvino kelionės aplink pasaulį. Tai šiaip jis pakankamai, pavyzdžiui, neblogai atsiliepė apie, apie krikščionybę, net kažkada aš paustinau Facebook. Aišku, jisai jo tas irgi požiūris evoliucionavo, vadinkim taip, per kurį laiką. Čia dar yra tas įdomi detalė dėl Dievo paminėjimo rūšių kilmėjai, kur vienoje redakcijoje buvo, ten įžangar gale kažkur, o kitos jau išėmė. Nes pradžius idėjo, nesako, bijojo reakcijos, žinai, knygos ir panašiai, tai sako, idėsiu dėl apsisaugojimo. Vėliau buvo paėmė šiemės. Tai va. Jo, ten, nu jo, įdomu jų biografiją sakyti. Bet sakau, kad čia motyvas pagrindinis jo, tai kažkaip abejočiau. Galėjo tikrai rasti kitų paaiškinimų tam, jeigu tik norėjo. Gerai, žiūrim šitą. Aha. Mokslas supaprastinta, aš galiu skristi, įrodik ir bam išskrenda, sako, o, tiksliai, tu gali skristi. Religija supaprastintai, tie patys šnekasi, aš galiu skristi, įrodik. Tu įrodik, kad aš negaliu skristi. Nu, principas irgi yra toks, kad mokslas, jeigu kažką teigia, tai tada turi tam tikrų įrodymų arba gali tai pagrysti, o religija sako tam tikrus teiginius, kurių negali pagrysti ir sako, kad tu turi įrodyti, kad to nėra. Nu, pavyzdžiui, čia tikriausiai būtų taip, kad vietoj to, kad kažkas įrodytų, kad Dievas yra, sako, tu įrodi, kad jo nėra, nes tu vat pažiūrėk, ten gal pasaulis yra koks ir panašiai. Aišku, čia yra... Klausimas dėl, kas turi įrodinėti, tarkim, kas teigia ir kas turi sakyti, kartu yra kaip ir ta atskretima. Dėl ateizmo apibrėžimo, tarkimas yra įsakymas, kad teigiu, kad Dievo nėra, ar sakymas, kad nežinau, ar Dievo yra, ar kad neturiu nuomonę šito klausimu. Tada žinai ir kila klausimas, kas kam turi ką įrodinėti. Nu jo, čia irgi atskris, aš kūgė tema. Bet tai, jeigu kažkas taip galvoja, kaip tas memas, vat, nu, sakykime, išreiškia, ne, kad nu, man, pavyzdžiui, dažnai sako, Dievo nėra, sakau, yra. Įrodik, tipo, duodu argumentų, nu, kaip sakyti, visų pirmiausia, tai įrodik, ką reiškia įrodik, ar ne, kokiu tu įrodymu nori, taip, kad aš tau dievulį nutraukčiau čia ir parodyčiau, sakyk, duočiau pačiupinėti, nu, nesakau, bet yra gerų argumentų pagrįsti, kad jisai egzistuoja, tada man duodė įrodymus, sako, ne, čia nesąmonė. Ir tada, nu, tai gerai, klausimas yra, kas yra tau įrodymas, arba ir po to kitą kartą man vėl sako, nėra jokių įrodymų, kad Dievas egzistuoja, sako, kaip tai nėra, jeigu aš tau ką tik daviau, sako, čia ne įrodymai, nu, tai va, tai klausimas yra, kas yra tas įrodymas, ko žmogus nori, negi žmogus tiki tik tais tuo, ką jisai mato, ką gali pačiupinėti, ta prasme, kad, nu, kad taip, ne, tai gal yra paprasčiau, kad tam tikrą prasme, tai yra paprasčiau, vat, pavyzdžiui, sakai, vat, aš galiu skraidyti, ne, ir tada, bam, išskrendi, ir tada tu tiesiog pamatėjai, ir tada patiki šito dalyku. O kai kurie įrodymai veikia žymiai kompleksiškiau, ne, ypatingai, kai tu bandai pagrysti kažką, ko tu plika akim negali pamatyti. Bet tai nereiškia, to dalyko nėra. Nes lygiai taip pat ir su, nu, labai panašiai yra su morale, ne? Kaip tu įrodysi man, kad objektyvi moralė egzistuoja? Nu, vat kaip žmogus gali man įrodyti šitą dalyką? Mes tik galim nurodyti į tam tikrą, nu, vat, vidinę mūsų pajautą, kur yra, mes sakom, nu,
praktiškai universali. Ne? Nu, kažkaip mes bandom, arba apie grožį, kai mes kalbam, kas yra gražu, kas yra negražu, ar grožis egzistuoja toks dalykas, ar egzistuoja objektyvi tiesa, nu, jie nėra tokie empiriškai patikrinami dalykai. Ir tiesiog dėl to reikia nesitikėti, kad tu vaimsi, va tokiu būdu galėsi įrodyti. Dar ne, ar tu kažkaip kitaip sakytum? Nustikčiau, jo, yra skirtingi klausimai ir kur tas skirias įrodymai. Kažkada irgi, suiminėjęs, įdomus buvo tyrimas būtent apie moralinius dalykus. Ir žmonių klausė, kiek esam užtikrinti, tarkim, į klausimą, kad nors fizikinį, ten atstumas, ten nuo žemės iki mėnulio, tada į kokį nors moralinį klausimą ir kokį nors tiesiog estetinį, tarkim, kuri grupė geresnė už kurią. Tai žmonių atsakymai yra, kad tie etiniai atsiranda visur per vidurį. Jie nėra tokie užtikrinti kaip mokslo faktiniam teiginiui, bet jie nėra visiškai nuomonių kažkas. Tai dažniausiai tai suprantu, kad na, turėtų, tai nors kita statistika, ne tai rodo, kad taip yra, bet kad daugeliu turėtų būti suprantama, kad yra toks klausimas neaiškus. Ne visiškai manau, bet ir ne visiškai galiu vairodyti tau su skaičiavimo pateikęs. Nu, ir dar yra tam tikri dalykai, pavyzdžiui, kur žmonės negi... Nu... Aš dažnai teikiu tokį pavyzdį ar per paskaitas, ar su mokiniais mokyklose. Tie klausiu, pavyzdžiui, kiek žmonių tiki, kad egzistuoja tokia valstybė ir šalis ir kontinentas kaip Australija. Nu ir dauguma sako, kad jo, tipo, mes ne tik, kad tiki, mes žinome. Ne? Klausiu, kas žino, kad yra toks dalykas kaip Australija. Sakau, iš kur jūs žinot, kad yra toks dalykas kaip Australija? Nu ir tada matėm žemėlapį, ta prasme, mokykloj mokė, mačiau per televizorių, žinai, ir dažniausiai nieks nebūna nuvažiavęs, tai, ne, tai čia būtų dar vienas kažkoks pagrindimas, arba buvau nuvažiavęs. Bet net jeigu tu buvai nuvažiavęs, iš kur tai esi užtikrintas, kad čia yra Australija, gal tave apgavo, gal tave kažkur kitur nuskraidino, ta prasme, gal tu net ne ten buvai, ta prasme, gal tai yra mažesnė, negu tau atrodė, ar dar kažkas. Nu, mintis yra kokia, ne, kad daug dalykų, teiginių tam tikrų apie pasaulį mes priimam ir natūraliai taip, nes praktiškai, nu, nebūtų įmanoma visko ištirti, mes tiesiog priimam, kad taip yra. Ir jeigu atrodo daug žmonių kartoja, arba yra kažkokia patikima institucija, kuri tau teigia, arba kažkoks autoritetas, kuris tau pasako konkretų dalyką, tai mes, sakykime, priimam, absorbuojam tą informaciją ir laikom, kad taip yra. Bet kitur kažkodėl, ne, kad ypatingai su religija susijusiais klausimais, kažkaip žmonės sunkiau priima tą informaciją, nors irgi netikrino jos. Nu, ką aš bandau pasakyti, kad ir vienos, ir kitos informacijos nėra tikrinę, bet viena yra linkę labiau priimti, kaip tu sakai, pavyzdžiui, tą mokslinį informaciją. Nors patys tai niekad neapskaičiavo ir tas apskaičiavimas, pavyzdžiui, gali būti klaidingas, ne to atstumo iki mėnulio ar dar kokio tik nori. Bet kažkaip žmonėms tiek yra ją lengviau priimti. Kodėl tau tai atrodo, kad yra lengviau priimti, no, net nepatikrinus? Jau gal liūdniau sakyčiau, su to visą, kas internete vyksta, matom, kad žmonėm net ir mokslinė informacija nebėra jau patikima ir automatiškai, žinai, tikra. Jo, tai tas, plus čia dar palyti kitas temas apie visą tą, kas yra tikėjimas, kas yra žinojimas, kaip apibrėžiam, nu, koks nors yra tas tradicinis pasakymas, kad tai visi justified true belief yra žinojimas, ar ne? Ir ten visi diskusijos, kad gal yra išimčių ir panašiai, jo, kaip tą apibrėžiam. Tai, nu, bet tas pavyzdys yra, jo turim tik autoritetą, kažką sakė, ar pasitikėjimą kitais, ar patys matėm, ar girdėjom. Jo, sutinku, kad sudėtingas atsakymas. Ir sakau, sakyčiau dar plus, kad klausimai skiriasi konkretus, apie ką klausi. Ar Australija, ar būtent etinį kokį nors klausimą, ar kokia Eurovizijos diena geriausia yra skirtingi tikriausiai atsakymai šios klausimus. Nu ir kaip viena mano dėstytoja sakė kažkada, kad nu, kad tas religinė, pavyzdžiui, tiesa, kuri, nu, sakim, imkim pavyzdžiui, kad Kristus sako, aš esu tiesa kelias ir gyvenimas ir nieks nenueina pas tėvą kaip tik per mane. Ir kad jis sako, kad jis yra pasaulio viešpats ir panašiai. Tai šitoks tiesos teiginys yra kokybiškai irgi kitoks, negu kad žemė yra apvali. Nors tu gali, nu, ar mes galim įsivaizduoti žmogų, kuris ar ne eitų į gatvę ir rėktų žemė apvali. Ne, ta prasme, kad arba Australija yra. Ne, ten kažkas atrado Australiją. Tu gali durnių palaikyti, nes o kodėl? Dėl to, kad, nu, ką tas keičia iš principo? Ką ta informacija keičia mano gyvenime, net jeigu aš ją labai lengvai galiu priimti. Ir kad lengviau galiu priimti gal dėl to, kad jinai nelabai ką ir keičia mano gyvenime. Ta prasme, nu, tiesiog atsiranda dar vienas objektas mano ten žinojimo arsenale. Ne? O ta tiesa, tokio, kurią mes galim pavadinti, pavyzdžiui, religinė, jinai yra egzistencinė, egzistenciškai keičianti tiesa. Ta prasme, tu nebegali šitos tiesos akivaizdoje, apie tą kerkį, kuris labai daug kalbėjo, tu nebegali būti toks pat, ta prasme, tau reikia daryti pasirinkimą, viskas keičiasi. Tai yra keičianti tiesa, vadinkime gal taip. O negu kad šiaip tiesiog tam tikras sužinojimas, ne, kad, ot, nes yra nemažai gal ir
nu, žmonių sako, ne, kad Jėzus prisikėlė iš numirusių, bet iš principo tas nieko, nu ką, ta prasme, ką tas reiškia žmogui, kad Jėzus prisikėlė iš numirusių. Ar tai reiškia ką nors, ar tai yra egzistenciškai keičianti tiesa, ar tai yra kažkoks tiesiog, nu, neva mokslui prieštaraujantis dalykas, tarsi kažkoks stebuklas, nu, okei, gal kažkas tokio keisto įvyko, ir tebūnie, tegu taip ir būna, tegu taip ir pasilieka. Gerai, okay, jis yra egzistenciškai svarbi tiesa, bet ar skiriasi būdai sužinot, kaip, sakau, yra krūva egzistenciškai svarbių, žinai, klausimų, ir netokių svarbių, ar yra skirtingi būdai, kai mes aiškiname, aišku, motyvai aiškintis yra, nu, kad viena tikrai mums svarbiau ir labiau norim, ir gal dėmesį skiriam, bet ar yra skirtingi būdai, kaip sužinot? Tikriausiai priklauso labai nuo konkretaus klausimų, nes jis irgi yra... Gali, nu, pavyzdžiui, kaip, jeigu mes aiškinamės apie Australiją, tai aišku, tai yra kitoks būdas sužinoti. Nu, ne, yra kitoks būdas sužinoti, negu tai, ar Dievas egzistuoja arba Kristus, kad prisikėlė iš numirusių, nors yra ir tam tikro persidengimo. Ne, kad... Visi tokia egzistencija, kur nors tokia pati, pavyzdžiui, ar šiaip kas nors yra neištikimas, ar tavo žmona neištikima. Tai vienas klausimas tavo svarbesnis. Taip. Bet būdai išsiaiškinti tikriausiai tokia patys. Nu, čia tikriausiai yra panašus būdai, bet, nu, sakėjim, su religinėm tiesom tai būtų šiek tiek, nu, kitaip, nes, nu, kiti bet, žmonės... Bet sakyčiau, gal prilyginti, kad gyveno matricoje, irgi būtų toks pasaulį, supratimo pasaulio keičiantis dalykas, ne? Jo. Tai, nu, išsiaiškinti tą klausimą irgi ganėtinai. Sunkoka. Ar tokie nepanašus būdai galėtų būti? Ta, nu, tam tikri galbūt, bet matai, sakau, kad bandant kalbėti apie Dievą visiškai atsietai nuo apreiškimo, apie tai, kad Dievas yra kalbėjęs, nes kai kas tą manų daryti, ir aš irgi dažnai taip nudiskutuotas žmonėm keldavau tą klausimą, žinai, kad eina kalba apie Dievą, pavyzdžiui, yra jis ar nėra, ten moralė, visi kiti dalykai, bet apreiškimas į tą diskusiją, sakykime, filosofinę, religinę diskusiją net niekaip neįsikomponuoja. Ta prasme, yra bandoma vien tik tais išmastyti. Ir pasitelkiant ne tik filosofiją, bet ir tam tikrus kitus mokslus, ten sociologija, antropologija, dar kažką, prasme, kaip psichologija. Ir sakau, taip, bet kaip mes negalim padaryti, kaip sakyt, nu, mes negalime visiškai rimtai to klausimo aptarti, jeigu mes ignoruojam apreiškimą. Tai reiškia, pavyzdžiui, jeigu Dievas norėjo mums kažką apie save pasakyti ir mes sakom, ai, ne, mes net negalim apie tai mąstyti iš viską, Dievas kažką galėjo apie save mums pasakyti, arba apie tai, koks yra pasaulis, arba apie tai, kokie esame mes patys nagrinėsim turėdami visą savo tą mažą įrankių dėžutę. Su to, tai kažkiek tu gali priartėti galbūt prie to klausimo, bet jeigu Dievas yra kažką pasakęs, ne, ir tai mes galim priimti kaip teisingą informaciją apie tai, koks Dievas yra, koks yra pasaulis, tai tada jau, tai, nu, tas metodas yra jau šiek tiek kitoks. Nes Dievas neapreiškinėja ten apie Australiją, ar tavo žmona ten yra neištikima, žinai, ar dar kažkas. Ne? Tai, nu, kad apie ką aš bandau pasakyti, kad tas, kad apreiškimas yra labai svarbi sąlyga to, ką mes žinom apie Dievą ir ką mes žinom apie pasaulį, kaip krikščionis, tą krikščionis sako. Tai nėra tai, kad mes tiesiog bandom lygiai tais pačiais metodais įsiaiškinti Dievo klausimą, kaip ir visus kitus pasaulį klausimus. Nu, sakyčiau, tie kiti pasaulio klausimai, kaip metafiziniai, irgi labai yra iš dalies panašus. Ir su panašu, bent jau bandymu atsakyti, kad negalim žiūrėti, ne mokslinis klausimas čia, vis tiek reikia žiūrėti argumentus, vis tiek reiks žiūrėti pagristumą ir panašiai. Nu, bent jau iš metodo pusės. Nu, taip, tai čia irgi reikia, pavyzdžiui, islamas irgi teigia apreiškimą tam tikrą, ne, mormonai teigia tam tikrą apreiškimą, tai vat, nu, kodėl reikėtų pasitikėti vienu, o ne kitu, tai reikia tam tikro irgi, nu, metodo bandyti įvertinti šituos dalykus, bet aišku, tai egzistencialistas labai čia pyktų ant tokios pozicijos, sakytų, kad, nu, ne viskas yra taip šaltai vertinama, ne kaip mokslo, kaip laboratorijoje, dar kažkur, kad tu iš tikrųjų dar yra asmeninis susitikimas su ta anapusybė, nu, su Dievu, su galutinė realybė. Ir tai yra irgi visą keičiantis dalykas, ir tada tau nebereikia kažkokių papildomų... Aš tik sakyčiau, kad šitas yra atskiros dalis, kaip sakė, prieškimas, kurį galima turėti atskirą klausimą apie juos, kiek jie pagristi, tiek ir apie asmeninę patirtį, tarkim. Nu, kiek jie galima pasitikėti, kiek jinai svarbi tame, nu, sakau, čia atskiri klausimai, tą informaciją pridedam ar ne. Nu, bet, ką tai pailiustruoja tememai, kad jie iškelia šitos klausimus mums, ne, apie ką mes galbūt mūsų ir bus... Jau čia pabaigai, kadangi turim užbaigti per atimiausius 10 minučių. Ar esi tą kalvinistą, aš noriu surasti, nes... Surask, jeigu YouTube, Facebook atsidaryk. Su šitais, su džedais, ir kur džedajukai dainuoja kažką dainą. Aš nemačiau, žinau, gal jau, nes ten daug buvo tų memo, aš nespėjau visų tau peržiūrėti. Bet aš, kad rasiu, negalėsiu iškelti. Galėsi, gali paspausti share screen ir tada tau parodys.
Arba aš. Čia buvo kur? Facebook'e apologetikos? Tai buvo Facebook'e apologetika. Mačiau dar vakar. Niekas nepasikeitė. O kas tau ten, tu pradėk pasakot, kas ten ten iškliuvo, kol aš atrasiu. Ten kažkaip yra, kad vaikai dainuoja dainą ir kalvinistai sako, kad ne. Ir ten, kaip suprantu, idėja, kad kažkas ten teologiškai neteisinga pasakymą vardau. Kids are singing, I have decided to follow Jesus, ir Calvinist žiūri piktai. Radau dabar, aha, šitai pat. Tas decided to follow, čia tame kažkas formuoti? Jo, aš to, taip, gerai, bet bus dar pasi, kaip sakyt, pasiedukavimas mums visiems apie skirtingas teologijos rovės krikščionybei. Va, šitas, ne? Yra tokia giesmė arba himnas toksai, kad aš apsisprendžiau sekt paskui Jėzų, lietuviškai taip yra verčiamas ir mes bažnyčios irgi jį dainuojam, gėdam. Ir kalvinistai, nu, at, žiūri piktai ir kažką ruošis padaryti tam be dainuojančiai. Išžudytos vaikus, beje. Aš nežinau, kas yra. Ačiū žvaigždžių grūtą, na, jisai išžudo visus džedajus ir kad jinai vaikų tą šventyklą jūs irgi. Tai yra vadinamos tokios dvi pagrindinės krikščioniškos pozicijos laisvos valios klausimų. Nors kalvinizmas būtų supaprastinta, bet taip žmonės dažnai sako. Kildinam, aišku, nuo Džono Kalvino ir Jono Kalvino ir jo tokios, nu kaip, požiūrio į žmogų, kad žmogus tikros laisvos valios nelabai turi dėl to, kad Dievas yra visa valdys ir visa galis. Iš principo, kad visa tai, ką mes darome, yra vienokio ar kitokio būdu Dievo įtaka mums, dėl to, kad Dievas veda visą pasaulį prie jo tikslų. Tai mes darom tam tikrus pasirinkimus, bet iš tikrųjų visa yra iš anksto numatyta, nu, arba predestinuota. Ir kad čia vienas dalykas, ir antras dalykas yra, kad ta pozicija kalvinistinė, aš čia irgi vėl supaprastintai, nes būtų galima aiškintis daugiau apie tai, bet jinai sako, kad realaus sprendimo įtikėjime tu irgi neturi. Kad Dievas yra, ta prasme, kad tu neapsisprendi tikėti. Kad tikėjimą tau Dievas duoda, nes tu esi miręs, ir čia yra biblinių eilučių, kurio tai yra remiama, tu esi miręs, o miręs žmogus dvasiškai miręs. Ir miręs žmogus negali atsakyti į Dievą, jis neturi jokios, ta prasme, jis neturi savyje jokios galios. Dievas turi atgaivinti tave, tai reiškia, Dievas tave padaro tikinčiu. Ir dar ne tik, ir po to yra tas vadinamas šventųjų išlikimas arba perseverance of the saints, kad jis ne tik tave padaro tikinčių žmogumi, bet ir užtikrina, kad tu iki galo toks ir būsi. Ir kad, yra, ir kad taip pat Dievas paskiria ir kitus į pragarą. Tai yra, jisai išrenka, kurie bus tikintieji, ir tada išrenka kitus, nu, neišrenka, bet tie, kurie yra neišrinkti, tai tie tiesiog eis į atitolimo, amžiną atitolimo nuo Dievo. Tai čia yra tokia tam tikra viena pozicija, kuri bando suprasti žmogaus laisvą valią, tiek apskritai gyvenime, tiek tikėjime, derinant jo su šventuoju raštu ir taip pat su Dievo visą valdystę ir kaip įvyks visas Dievo planas, ne, kokią rolę tame turi. Aš kandomu, kaip dėl atsakomybės už veiksmus? Tai vat, gerai, tai čia yra viena pozicija, tai tikrai nėra, nu, ta prasme, čia yra aš viena žinau, grupė. Bet apie šitoje versijoje, kandomu. Tai aš ne kalvinistas esu dėl to, čia viena iš problemų, man yra atrodo kalvinizmė tiek ir už atsakomybę, bet iš principo, nu, gerai, bet kad mes sustiprintumėm, ar ne, tą kalvinistinę poziciją, tą, ką galima pasakyti, ne? Kad irgi nebūtų tas šiaudinės kaliausias variantas. Yra tikrai, čia yra visi pirmiausia teologinė, ne filosofinė pozicija, kad ir jinai yra remiama šventuoju raštu. Čia vienas dalykas. Aišku, filosofijos šiek tiek tame yra, bet kitas dalykas yra svarbu prisiminti, kad visi, absoliučiai visi yra nuodėmingi, reiškia, kad žmogus yra linkęs į nuodėmę. Žmogus yra linkęs daryti blogą ir tai, kad Dievas išsirenka bent kažką, tai jau yra jo malonė. Ta prasme, jis turėjo visus mus siūsti į savo, nu, kaip sakyti, pragarą arba į nuo savęs. Ir dabar kaip žmogaus, kurie atsakomybė, kaip, nu, kokia čia yra, kadangi yra labai akcentuojama tos eilutės, kad esi išgelbėjimas ne darbais, ne? Tai reiškia, kad net ir tikėjimas būtų tau tam tikras darbas. Ir už tai tu savo prisimtum šlovę kažkokią, arba tu galvotum, kad esi geresnis už kitą žmogų, nes tu patikėjo, kitas nepatikėjo. Tai dėl to, ta prasme, iš tikrųjų mes tik Dievui visą šlovę atiduodam ir bet kuris geras darbas yra Dievo nuopilnas mumise, o bet, ir dėl to mes galim daryti. O blogas darbas yra, nu,
aš dabar, čia jau reikėtų kalvinisto konkrečiai paklausti, nes aš nenoriu supaprastinti, bet iš principo yra tai, kad mes esame linkę į tos blogus darbus. Ne? Tai čia yra mūsų žmogiškasis toks polinkis. Ir tai, ką mes darom gero, tai yra tiesiog iš to, kad Dievas yra įdiegęs mumise, ar kaip aš minėjau, kad atspindim mes Dievą net ir netikėdami ir gebam kažką padaryti, bet visa yra tik dėl to, kad Dievas mumise veikia vienokiu ar kitokiu būdu. Ir mes savo negalim prisimti garbės. Bet mes turim tai daryti, o kodėl tai turim daryti? Dėl to, kad Dievas mums, nu, sakai, ir įsako tai daryti tuos gerus darbus ir atsakomybę prisimti, ir mes esam atsakingi už tai, ką mes padarom negero. Dabar smendu, kad bent jau kažkuria prasme. Bet dabar kaip tiksliai atsakingi, tai man čia vat, kyla klausimas ir tada aš diskutuoju. Sakau, nu, vat, aš, man yra sunku irgi suprasti tiksliai, kaip yra atsakingas žmogus už savo nuodėmę, jeigu viskas yra predestinuota arba Dievas yra už viską atsakingas jo gyvenime. Ir kita pozicija yra vadinama arminionizmu, nuo arminijaus, Jacobo ar Jokūbo arminijaus, kur yra sakoma, nu, kur yra akcentuojama žmogaus laisvo valia. Ir tada čia yra atsakomybės klausimas, lengviau sprendžiasi ir panašiai. Bet yra ir tarpinių pozicijų, nes dažnai tada yra, žinai, nu, kalvinistai labai traukia per dantį arminionus, arminionai kalvinistus, tačiau at krikščionių vidaus debatai, sakykim, tie vyksta. Ir vieni ir kiti turi savo biblinių eilučių, ir vieni ir kiti turi tam tikrą filosofinį pagrindimą, ne tik teologinį, savo tom pozicijom. Ir nes kalvinistai kaltintų tada, kad vat, vos ne, kaip gali arminionus, kad jie vos ne darbais nusipelno tikėjimą, tai reiškia, kad jie ir įtiki patys, ne, nes yra tokie fainiai, ir po to dar išbūna tikėjimai iki pat galo patys savo pastangom. O arminionai, vat, panašiai kaip tu, tada sako, kur yra atsakomybė, ta prasme žmogaus, ir štai yra kitos biblinės eilutės, kuris nurodo, kad žmogus turi atsakomybę patikėti ir panašiai, bet yra ir tarpinė pozicija, kuri nėra, žinai, viena tik tai, nu, kraštutinumas ir kitas kraštutinumas, kur yra bandoma suprasti ir suderinti tuos dalykus, tai yra susiję, nu, ta pozicija yra susijusi su Molinos pavardė ir vadinama yra molinizmu, nors tai nebūtų kalvinizmas, arminionizmas ir molinizmas. Aha, čia parašė Juozapas vieną mintį apie tą, apie kalvinizmą. Tai išmušė mane šiek tiek išvežiu. Bet yra molinizmas, kuris bando šiek tiek, nu, ne tai, kad suderinti, bet kuris bando suderinti Dievo visą valdystę ir apie tai, kad žmogus negali pats patikėti ir kad vis tiek Dievo yra visa šlovė, bet kad vis dėlto žmogaus rolė tame yra tam tikra ir kad laisva valia egzistuoja. Ir vis tiek Dievo planas bus įgyvendintas ir tada ta molinistinė pozicija bando, nu, tiesiog paaiškinti, kaip tai galėtų būti. Ta prasme, kad Dievas žino ne tik, ką mes padarysime, bet ką mes padarytume, pasielgtume, pamastytume, bet kokiu įmanomu atveju. Visais įmanomais atvejais žino, kaip būtų ir dėl to, sakykime, taip yra sutvarkęs pasaulį, kad mūsų laisvi pasirinkimai vestų prie jo įgyvendintų planų. Ir viena iš tų pagrindinių įlučių po to yra, kodėl, vat, kad Dievas nori, kad būtų visi išgelbėti ir kad ne vienas nenuėtų į pražūtį. Kad Dievas nori, kad visi pažintų jį ir turėtų išgelbėjimą. Tai va, tai ir tada su kalvinistinė pozicija tai yra kažkiek sudėtinga. Tai jeigu Dievas nori, tai tada kodėl ne visi yra išgelbėti? Klausimas, nu, čia panašus tada, jeigu Dievas yra geras ir visagalis, kodėl egzistuoja blogis ir kančia pasaulyje? Tai jeigu Dievas nori, kad visi būtų išgelbėti, kodėl ne visi yra išgelbėti? Ir tradicinis čia atsakymas yra tai, kad Dievas yra suteikęs laisvą valią žmonėm. Jinai yra netobulai laisva valia, nes Dievo tik tais yra tobulai laisva, bet jinai kažkokia yra. Ir kad kažką žmogus padaro. Nors Dievas yra tikėjimo iniciatorius, jisai kreipiasi į žmogų, jisai traukia mus prie savęs, šventoji dvasia tą daro, bet mes atsakom į jo kvietimą. Ir tas atsakymas nėra kažkoks darbas, tai tiesiog yra, nu, toksai atsakas į tai, ką jisai daro. Nu, tai čia aš labai įsiplėčiau daug, bet iš principo egzistuoja tokia kalvinistinė pozicija, kuri yra paplitusi daugiausiai reformuotose bažnyčiose, kai kuriuose baptistų bažnyčiose irgi būtų. Katalikai daugiau būtų, nu, sakym, tokia, ką mes galėtumėm pavadinti arminijaus kryptimi, bet arminijus, man atrodo, protestantas buvo irgi, tai dėl to, nu, kaip sakyt, katalikai neturėtų, čia yra daugiau protestantų stovyklai, šita visa diskusija vyksta, negu kad, žinai, su katalikais ar su ortodoksais. Tai va. Gerai. Koks tavo, mes turim paskutinės 5 minutės ir tada dabar užbaikim mūsų šitą pasišnekėjimą. Tu pasakyk man, ką tu planuoji dabar su savo kanalu daryti ateityje, ko galėtume laukti ir tikėtis iš tavęs, ar tu nekuri dabar jokių planų? Nu, kadangi pasirodo, kad vaikų auginimui, žinai, laiko reikia skirti, tai darosi vis sunkiau, dėl to tą paskutinį video ir, nežinau, 3 mėnesius gal dariau,
Nes ir sakau, tas per dieną, kas nėra 15-30 minučių, turiu tik iš, žinai, tam. Tai įdomi, va, kad va, netyčia vakar, kai filmas paėmė ir padariau video per dieną. Aišku, bet tam, minutę ar dvi, bet vis tiek ir toliau žiūrės. Turiu planą. Ką? Įkelsi šitą? Jo, šiom dienom. Apie ką? Turėčiau. Neišduosiu. Su religija susiję, beje. Susiję. Ir su eisiu, dabar aktualiom temom susiję. Eisiu tai rašyti piktų tau žinučių, komentarų po to video. Tai va. O tų planų yra daug įvairių, sakau. Vis dar bandau išsiaiškinti, žinai, kas man įdomu ir kaip tai derinis su ką žmonėm gal įdomu žiūrėti. Tai bandau, sakau, gal bandysiu kažką ir linksmesnio, bet gal ir prie tų su klasikinių grįšių, religijos temų ir panašiai. Tai pažiūrėsime. Planų, aišku, sakau daug, pažiūrėsiu kaip spėsiu. Mhm. Ir paskutinį klausimą, bet atsakyk jau per 2 minutės, nes po to tu dingsi iš ekrano. Tau nesenai gimė dukra, ne? Mhm. Ir kai tu dabar žiūri savo vaiką, ar tau, nežinau, keičia kažkaip tavo, nu ne tik, aišku, gyvenimą tavo faktas, kad pakeitė, bet pasaulėžiūra kokiu nors būdu. Nu, pavyzdžiui, tiek kaip ateistas turėtum, aš nežinau, tiksliai visų tavo giluminių ten tų pažiūrų, bet jeigu tu būtų materialistas, naturalistas, ne, tai čia yra vis tiek tik tais nu, lastelių gniutulas, kaip ir mes, ne, bet keičiasi kažkas ar nesikeičia, žiūrint į savo vaiką? Nu, lastelių gniutulas, kuris yra sąmoningas, kasdieną mokosi kažko ir visa kita, tai žinai. Šiaip ne tik gniutulas. Bet kartu ir gniutulas labai mielas, jo. Ja. Nežinau, nesakyčiau, kad labai kažkas tokio dar keičiasi. Pažiūrės, kaip bus toliau. Nu gerai, žiūrės, vien žodžiu, bandysim dar mes tave atversti. Ačiū tau, Vainiau, kad užsukai, pašventėm tavo 1000 subskribuotojų. Užsukite Vainiaus kanalą, ar tikrai galėsit pažiūrėti ten įvairių įrašų, kai kas jums patiks, kai kas nepatiks, bet bent jau sakiau pradžioje, tai, kad kodėl man Vainius patinka, yra dėl to, kad jis tai daro, dalykus daro nuoširdžiai, ir man čia išsijungia mano lemputė, kuri dabar jau išsikrovė. Ir dėl to aš ir prakaituoju visas, nes švietė man į galvą. Ir daro jisai ne tik nuoširdžiai viską, bet bando suprasti ir kitas pozicijas ir visada yra linkęs eiti į konstruktyvę pamatuotą diskusiją. Tai ačiū visiems, kurie buvot su mumis šį vakarą. Visiems linkėjimai. Ačiū ir tau, Vainiau. Ir iki kitų kartų sudėl. Iki.